Laidos pradžia yra irgi naujas etapas, tai gali sumušti gongą ir sustartuosim. Ne? Gerai. Šiai dienai esam turbūt vieni didžiausių vystytojų Lietuvoje. Čia yra, kaip pats sakai, vienas sudėtingiausių jūsų objektų, ne? Mes esame išskirtinio būstų idėjų wunderkindai. Čia toks nekuklus pasišlovinimas. Man tas yra citus vadovas, direktorius. Tai tau trukdo, Mindaugas, ateidamas apsakyti. Kasdien. Su 30% savo pinigų gali pastatyti objektą, ar ne? Gali. Aš dar niekada tokių pareigų nesu matęs. Parašyta šėrimo konsultantas. Ir kiek vat, su šituo sandėliu jūs apsukat apyvartos per metus? Truputį virš milijono. Įvairios tos didelės, kaip jūs sakot, korporacijos kėlė savo tikslus. Nu, mane eliminuoti. Skambučiai griežtų tonų ir grasinimai. Žodžiai buvo korektiški, bet tarp eilučių tu galėjai suprast, kad tu esi mėšlo gabalas. Ir aš paragauju kiekvieną. Va. Šito karvės vitaminus jūs paragaukim? Be abejonės. Nu, paragaukim karvės vitaminus. Pagrindinė jūsų veiklonė yra duomenų. Tinklo. Duomenų perdavimo tinklų įrengimas, projektavimas. Per šitą siūliuką eina terabitai duomenų. Taip. Mano laidų pašnekovai tokie protingi ir taip tvarkingai moka atsakyti, kad aš toks būsiu. Aš galvoju, kad darbuotojai yra realiai. Pagrindinis resursas, pagrindinis įmonės turtas, įmonės kraujas, be ko organizacijos, pripažinkim, neveikia. Ar ne? Nu, gal jei jūs kažkiek pakoreguos tą situaciją, bet šiandien yra taip. Bet šitas resursas realiai nelabai atsispindi įmonės balanse. Balanse matosi tik tai tokie daiktai kaip staklės, ar ne? Staklės tu gali nusipirkti, prižiūrėti, remontuoti, o kai tavo jos pasibaigė, kai tu jas išnaudoji, tu gali jas parduoti arba tiesiog išmesti. Su darbuotojais tu tai padaryti. Negali, visiškai kita filosofija, ar ne. Realiai jie užima tokią poziciją tarp nepažįstamo žmogaus ir tavo draugo. Nes tu matai kiekvieną dieną, gyveni ir geros, ir blogose situacijose, šventi gimtadienius, tikrai leidi daug laiko, savo kokybiškiausią laiką, tu praleidi su savo kolegom, su savo darbuotojais, jeigu esat vadovas, bet draugais jie netampa. O jeigu išeina į kitą darbą, tai labai dažnai tu net niekada ir nebematai šito žmogaus. Ir turint va, visą tokią situaciją, vadovams yra pakankamai nemažas iššūkis. Jie tampa savotiški psichologai. Jiems reikia suvaldyti įvairiausių psichologinių uždavinių, klausimų, suprasti, kaip jie turi elgtis, jeigu darbuotojas išeina, kaip sudaryti sąlygas, kad neišeitų, kaip elgtis, kai jie konkuruoja, kaip elgtis, kai jie nekonkuruoja. Žodžiu, be to, kad turi valdyti verslą, dar turi būti ir įmonės psichologas. Čia kalbu apie žmonės, kurie turi po savim pavadinkim, pavaldinių. Tai tikėtina, kad šioje laidoje tai ir bus vienas iš klausimų, kurį pabandysim aptarti su vadovais. Kaip jie elgiasi su darbuotojais? Kokiu imasi sprendimu? Tiesa, kažkas mūsų klausia, ar mūsų laidas galima tiesiog paklausyti kažkiem podcast'e, Spotify'ui. Tokios galimybės kol kas nėra, mes nemanom, kad kol kas verta mums dėl nepakankamo poreikio daryti tik tai garsinį klipą mūsų laidos. Galų gale, jeigu jūs turite premium YouTube akauntą, jūs galite išjungti ekraną ir klausyti garsinio failo, galite atsisiųsti ir laidą peržiūrėti lėktuve. Tai tokia funkcija yra. O kaip ateityje, mes pasižiūrėsim. Galbūt kažkas iš jūsų nori suorganizuoti mums šitą paslaugą ir tiesiog mūsų laidas visas paversti audio klipus ir sukelti kokį Spotify'ų. O, mačiau ranką, kažkas pakėlė. Na ir aišku, primenu, kas esate aktyvesni mūsų kanalo žiūrovai, galite įsijungti mūsų ir Telegram kanalą, čia įdėsim kampe nuorodą, jums tai reikia pasispausti ir jūs ten nuves. Na, o tai yra jau 99-oji laida. Atsipalaidokite, pasidarykit kavos, atsisėskit ir pasižiūrėkim naujų istorijų. 99. Gerbiamieji, aš galvoju, kad mes su Citus kompanija senokai pradėjom derintis dėl filmavimo ir aš vis pastumdavau į šoną. Pripažįstu dėl savo, čia mano kaltė būdavo. Kodėl? Nes aš privengiu tam tikrų kompanijų dėl savo nežinojimo. Aš galvojau, kad tai yra NT agentai.
agentų kompanija, kurie tiesiog užsima agentavimą, ne? Nu, ale Remaxas, ale M Capital, ar dar kažkokios ne kompanijas. O jūs esate visiškai rimta ir solidi ir jau rinkos dalį užimantį NT vystymo kompaniją. Bet mano įsitikinimas, kad jūs kažkaip susijęs su Remaxu, vis tik teisingas, ar ne? Iš dalies. Nu, čia reikėtų visą istoriją pasakot, kuri labai sena. Tai mes, kai pradėjom veiklą, mes turėjom visą laiką dvi veiklos rytis, lygiai grečiai. Viena buvo NT prokuriavimas, kita buvo vystymas. Kadangi NT prokuriavimas taigi augo, daug reklamos buvo duota, visi kažkaip didesnį krūvį pačiai gavo tai, kad Citusas agentūra yra. Bet 15 metais, 16 turbūt metais, kažkaip supratom, kad vis dėlto tas agentavimas, lyginant su vystymu, nu, yra tokia dalelė tik tai, ir ten nesudaro visos esmės, tai priėmėm, kaip aš dar kartais veikiuosi, turbūt patį geriausią verslo sprendimą ir pardavėm tą brokerinę dalį. Uh-huh. Ir tada varžėsi dėl mūsų tos dalies dvi lyderiai. Mes buvom trys lyderiai. Remaxas, Capitalas ir Citusas, ir mes pardavėm tą brokerinę dalį Remaxui. Capitalas liko tada antras. Ir mes gavom dalį pinigais, o kitą dalį akcijom Remaxų franšizės. Okay. Aišku, po to kažkaip ten sunkiau dėliojasi viskas, tai atvirai pasakius, dabar net nebežinau, kaip ten sekėsi tai dalį, nebesirūpino, o mes grinai išsigrydinom nuo 16 metų, grinai jau į vystymą ir šiai dieną esam turbūt vieni didžiausių vystytojų Lietuvoje. Įdomus aspektas, kaip pardavėm agentavimo kompaniją. Kas parduodama yra, kaip parduodė agentinę kompaniją? Aš kodėl reikiausia, tai žmonės. Iš principo, pagrindinis turtas agentūros yra žmonės, tai yra dirbantis brokeriai, jūsų kuriamos pajamos. Ir tai yra be galo sunkus dalykas, ar ne, kai tu parduodi. Nes brandų mes nepardavėm, mes Cituso brandą pasilikom savo. Remaxas tą biurą pasiėmė, tai pardavėm žmonės. Tai ir realiai tie žmonės, jie netgi nedirba ne pagal darbo sutartis, o pagal taip, ten... Bendradarbiavimo. Aš tiksliai nebepamenu čia. Taip, kokia nors individuali veikla ar kažkas ten toks. 7 metai atgal, bet taip. Tu žiūrėk, tie žmonės nesusiję darbo sutartim, gali rytoj tiesiog neateiti pas tave, ar ne? Taip, visiškai. Dirba kiekvienas ant savęs praktiškai, ne? Ir tu juos parduodi, tai vat... Ką perkantis, ką nuperka. Jūs esat talentą, jeigu sugebėjo dar už tai pinigų paimti. Ne, iš tikrųjų, kaip pasakyti, buvo darbo padaryta, ar ne, tai vis dėlto mūsų ta brokerinė kompanija buvo pakankamai stipri, brokeris su antikiai su brokeriu buvo stiprus pakankamai ir mes tą kontraktą, tą visą logiką verslo, kaip veikia biuras, taip toliau pardavė. Jūs esate akcininkai, ar kaip pasiskirstė pareigos jūsų? Aš akcininkas, Mantas mane dar konsultantų vadina, o Mantas yra Citus vadovas, direktorius. Tai tau trukdo, Mindaugas, ateidamas jo visą? Kasdien. Ne, jeigu rimtai, tai su Mindaugu labai paprasta dirbti. Todėl, kad teko ir mokytis kartu, kažkaip toks atsirado, kaip pasakyti, tarpusavio ryšys ir supratimas. Ir būna akcininkų, kur, na, kaip pasakyti, tik tai nori, kad būtų rezultatas, reikalauja ir tave nu, mažai pušina arba challenge'ina. O Mindaugas ir pušina, ir challenge'ina, ir palaiko, tai toks vat, ir tas geras ryšys. Aha. Ką gongas reiškia pas tave už nugaros? Gongas reiškia pergalę, laimėjimą, pažymėjimą kažkokio gerai užbaigto etapo. O mes čia mušam gongą tik tuo atveju, kada projektas užbaigia tam tikrą etapą. Tai aš galvoju, kad laidos pradžia yra irgi naujas etapas, tai gali sumušt gongą ir sustartuosiu, ne? Gerai. Tai mes iš Vilniaus dabar peršokom į Kauną ir čia yra, kaip pats sakai, vienas sudėtingiausių jūsų objektų, ne? Taip. Bet kodėl tu jį padini? Nu, šie visi komponentai, kas vystime, gali būti sudėtingiausia. Tai pradėkim nuo to, kad rekonstrukcija. Čia buvo senas pastatas gamybinis radio gamykla kažkada. Rekonstruoti visą laiką yra sunkiau negu naują statyti, nes nežinai, kada rasi, ką rasi, kaip pasisuks, kaip ten viena siena gera, kita siena negera ir taip toliau. Mhm. Tada kitas dalykas, mes, kai nupirkom, mums priklausė 80% pastato, tai labai daug. Bet likę 20 priklausė dar 7 savininkam ar 8, nebepamenu tiksliai skaičiaus. Ir su jais visais reikėjo derintis.
tai labai skirtingai. Su vienais labai paprasta, su kitais labai, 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 labai sudėtinga. Sako, nu tai šį viską padarykit, gal tada ir leisiu už mūsų pinigus. Tai taip toliau, kadangi mes visien, kai darom, na, mėgstam daryti gerai ir jau rekonstruojam viską. Ne tai kaip dažnai būna, kad biškį paremontuojam ten vidui, padarom pertvaras, šildymą ir viskas. Tai mes darėm viską nuo to, kad išvalėm iki perdangų ir kolonų palikom, o visa kita, tai inžinieringa, vidinės pertvaras, apšiltinimus padarėm patys. Tai kiti bendrasavininkai to nori pasinaudoti, kai kurie. Tai. Sako, nu tai jūs padarykit, mes gal leisim tada padaryti, tai mes sakom tai, bet jums vertė pakils. Tai tikrai reikėjo tų daug derybų ir labai džiaugiuosi, kad projekto komanda susitvarkė su tom derybom. Pavyko vis dėlto tos bendrasavininkus įtikinti ir visi iki vieno dasidėjo tą remontą ir manau šiai dienai labai džiaugiasi. Tai šitas dalykas, kitas dalykas, tai yra kultūros paveldo teritorija. Pats pastatas nėra paveldosauginis, bet teritorija, tai vėl sudėtingesnis derinimas. Žemės nuoma NŽT. Po pastato, aha. Taip, po pastatu, nu ir dar savivaldybė. Nepaslaptis, kad Kauno savivaldybė tokia sudėtingesnė yra. Vis tiek, prieš priimdamas sprendimą nupirkti, kiek detaliai tu jau žinai, ką darysi ir kiek nuo to uždirbsi? Kai pirkom, gal mūsų verslo planai silpnesni buvo, tai mažiau prielaidų vertinom. Dabar mes jau ištobulėjom tame tarpe ir šitas projektas davė inputą į verslo planų tobulinimą, nes dabar mes jau daug labai vertinomės visas išlaidas galimas, indeksacijas, pabrangimus ir taip toliau. Tai tas Excelis verslo plano susideda nu, iš labai daug eilučių ir daug prielaidų. Kiek tiksliai suprognozavom? Nu, paklaida buvo, jeigu lyginant tą verslo planą, su kuriuo mes nupirkom ir koks dabar gavosi, nu, paklaida didelė, bet ir laikas yra didelis. Tai 3-4 metai praėjo vienas dalykas, o kitas dalykas, tai kainos visos pasikeitė. Tiek statybų, tiek savikaina tikrai paaugo smarkiai, tiek pačio ir turto paaugo kaina. Tai vat galvoju, žinai, kaip šitą suvalyti, nes tu ateini ir sakai, nu gerai, pastatas kainuoja tiek, žinau, kad rinkoje kvadratą galiu parduoti už tiek, taip. Nu tai remontą bandysiu padaryti už tiek. Taip. Tai pataika arba ne. Panašiai, iš principo taip, jeigu labai supaprastintai, tas yra, bet tada prasideda damosius. Kaip tą remontą paskaičiuoti, ar ne? Kaip tu vertini? Tada jau tu techninių žinių reikia, ką tu keisi, ko nekeisi, kiek tai gali kainuoti, kiek pabrangimo paims, pavyzdžiui, fasadą šiltinti seno pastato visą laiką yra brangiau negu naujo, nes nelygios sienos, daugiau rankinio valdymo tokio darbo ir taip toliau. Tai techninės žinios padėjo įsivertinantis. O daug galvosūkių buvo su teisiniais dalykais, kaip įspręs su tais bendrasavininkais, su gauti leidimus ir taip toliau. Aš girdžiu klausimą, kiek spėjimo yra, kiek nuojautos turbūt yra ir kiek skaičiavimo. Aš sakyčiau, yra ir tos nuojautos. Negali sakyti, kad vien tik skaičiais visko remiesi, nes kitą kartą matai, kad skaičiai rodo ne visą tą, ką tu matai ir jauti, kad turėtų būti ir kitą kartą tu... Dažnu atveju tada jauti, kad ne taip turi būti pergalvoji tą verslo planą, pergalvoji prielaidas ir bandai rast tos prielaidos, kurios tau atrodo mažiausiai pagrįstos ir jas keiti ir žiūri, kaip galvasi. Tai tokios tos liaudiškai vadinamos čiūkės yra. Čiūkės, jau. Ja. Galvoju, o kaip suvaldoma rizika, kai darai tokį objektą? Jūs vis tiek... Esu matęs, ne kiti daro, tarkime, atskirą UAB, ant to UAB nuperka pastatą ir tam, kad jeigu griūna projektas, kad nenugriautų visų kitų, žinai, ten. Taip, čia tradicinė schema, turbūt nei vienas vystytojas nevysto ant vieno UAB visko, visą laiką dalina paprojekčiui, dažniausiai vieną projektą, kartais daugiau kažkiek sudeda, bet tikrai visų projektų vieną krepšį nededa, atskirta yra. Ir pas mus yra, visos įmonės yra SPV, taip vadinamos, tai specialiai tam projektui įsteigtos, jos ir dirba, o Citusas jau pats kaip įmonė, jinai tokia viršutinė yra, kurie duoda paslaugas. Projekto įmonė perka iš Cituso paslaugas už valdymą, už pardavimus, marketingą ir taip toliau. Ir kažkiek tai laiduoja banko, nes tai yra nulinė įmonė, ar ne? Taip, taip, taip. Be abejo, kaip dedam kapitalą, tas kapitalas į tą SPV dedam kapitalą, paskolos pavidalu, bet jis subordinuojamas banko paskolos atžvilgiu yra ir tada dar, jeigu... Laidavimo aš stengiuosi neduoti, iš tikrųjų, jeigu taip atvirai pasakysiu. Įdėjot pinigų ir žinai, kad jeigu nugrius, tai nugrius su tais pinigais. Negaliu pasakyti, kad esu davęs, bet tai daugiau išimtis negu taisyklė yra. Aha. O kiek tu pats turi techninių žinių, galėtum pats tokį objektą padaryti?
Geras klausimas. Man, taip, manau, kad galėčiau. Matai, mano pati pradžia, aš pirmus pats namus ir kai pradedi nuo nulio, tai tu viskas ir esi, nuo pardavėjo iki statybininko. Tai pirmose projektuose man teko ir pabetonuoti, ir pamūrit, tai jeigu jau labai kažkas blogai susiklostys, kaip juokauju, nu, tai jau amatą turėsiu kažkokį, ne, tai galėsiu padaryti. O šiaip atsakant giliau, nu vis viena, mano supratimu, daug dabar vadybos teorijai mokymuose, kad nu, labai ta specializacija išryškinama, ar ne? Nu, kad tu turi daryti tai, ką geriausiai moki, ir tame yra daug logikos, bet mano patirtis man sako, kad vis dėlto tu, jeigu žiūri ir tu kažką, ar tavo komanda dirba, ar tu perki kažkokias paslaugas, vis dėlto tu turi suprasti, apie ką tos paslaugos yra, kad tu galėtum jas, na, nupirkti ir suprasti, kas vyksta. Vis dėlto tavo gylis turi būti gilus, nes kitu atveju, nu, tau papasakoja, ir jeigu tu neturi kompetencijos patikrint, užduoti teisingų klausimų teisingose vietose, nu, tai tau belieka tik tikėt, kad viskas yra gerai. Tu turi kokią nors taisyklę, kad, nu, tarkim, visada 5-10% nuo uždirbtų pinigų išsimoku? Ne, neturiu. Anksčiau nebūdavo kada tų pinigų išleisti. Pažiūrėjusiai neturi kada. Aha. Dabar jau turiu kada, bet aš nesu tas, kur man labai reikia visko. Ten reikia ten jachtų, reikia ten su privačiais lėktuvais skraidyti, tikrai man to nereikia. Aš puikiai jaučiuosi, turiu savo hobiam aš leidžiu. Tiek, kiek ten išeina ir gaunasi. Ten triatlonas sportuoja, nu tai taip, tas dviratis, kaip pirkau, atrodė ten keli tūkstančiai eurų, kodėl dviratis kaip motociklas gali kainuoti. Nu, dabar jau tiek to nusipirkai, gerą turi, patenkintas, bet man to ir užtenka. Paprastai, kai aš sustinku, man žmogus paduoda vizitinę ir ant jos būna kokios nors pareigos gerai skambančios, reprezentatyvios. Ir Mindaugas man padavė vizitinę ir pareigos aš dar niekada tokių pareigų nesu matęs. Ne vadovas, nors jūs esat įmonės vadovas, ar ne? Savininkas. Savininkas netgi. O parašta šėrimo konsultantas. Kodėl taip pasirašėt? Gal aš tik jum padaviau kortelę tokią, aš turiu... Dabar galvoju, aš turiu turbūt ir su vadovu, bet, okay. Bet kadangi mano pagrindiniai klientai yra ūkininkai ir aš valgau iš duoną, iš patarimų ir šėrimo srity, tai tas direktorius, jisai, nu, jisai tik tai buhalterijoje įdomu, kai reikia parašus sudėliot už ataskaitas, o plačiajai visuomenė aš žinomas kaip konsultantas šėrimo, tai dėl to. Aha. Dėl to to. O ką jūs šeriat? Šeria ūkininkai žemės ūkio gyvulius, bet didžioji dalis išeina, kad tai yra galvijai. Karvės pieninės meldžiamos ir nu, mėsiniai galvijai. Kaip jūs atsirado šitą verslę? Jūs dirbat prieš tai ar ne stambiose kompanijose pakankamai? Pirma pretenzija atsirasti tai buvo baigimas veterinarijos akademijos. Anksčiau vadinos gyvulininkystės technologija, dabar aš tarp kitko tenai ir dėstau. Tai va, pabaigiau ir na ką, tie buvo laikai labai gūdus. Tai pabandęs karjeros čia vietiniuose paukštynuose truputį netitiko lūkesčiai ir visa kita. Tai, aišku, teko paragauti ir to emigranto duonas. Tai dirbau ir žemės ūkio gyvulininkystės srity. Ir Islandijoje, taip pat esu Amerikoje, dar studentas būdamas dirbęs. Nu, bet paskui šeima, tai kažkaip nusėdau Lietuvoj ir pradėjau ieškoti čia to savo kelio. Vieną dieną kažkaip tai užsikabinau už tokio pasiūlymo. Danų firma norėjo pardavinėti pašarų priedus ir aš tarp kitko šiai dienai su jais bendradarbiauju. Bedirbdamas tada mane pastebėjo tuometinė Lietuvos šėrimo lyderiai Litagra tokia buvo. Ir atėjo ta krizė. Aštuntų jo ta didžioji krizė.
kuri perbraižė tiesiog žemėlapį Lietuvos, vat, daugiai, nu, verslo, žemės ūkio. Litagra, jinai išsiskaidė, tai prasidėjo atleidimai, nu, ir aš taip atsidūriau gatvėje tiesiog. Aišku, ilgai laukti neteko, tada atsirado viena įmonė, kuri atstovavo vieną vokiečių žymų brendą, tokį Josera, dabar ir šuniukai čia daug kas valgo jį. Nu, ir man atėjus pradės sparčiai kirti pardavimai. O jiems prieš tai nesisekė tai? Nu, tai kaip pavyzdys, jie anksčiau iki mano atėjimo jie parduodavo gal, nežinau, ten į mėnesį, du, vieną fūrą ten užsakydavo, o man jau per metus laiko pradėjus dirbti, mes pradėjom kažkur vos ne kas savaitę po fūrą užsakinėti. Ten, aš nežinau, 4 kartus šovė, 5 į viršų. Aš taip pat asortimentas ten buvo gal 5 produktai, kai aš atėjau gal, tai ten irgi kartais jis didėjo, įvedžiau naujus, žinojau, kaip ką reikia daryti, tiesiog patiko man, patiko pats darbas. Supratau, pakėlėt pardavimus 2 kartus ir kas nutiko? Kaip puikus vadybininkas daug uždirbo ten ir kaip ne, vat, buvo viena problemėlė maža, kad pagal pardavimus tapau pirmoj, antroj vietoj vadybininkas. Nu, ten dar viena buvo vadybininkė, kur irgi gerai pardavinėjo, tai mes su jie ten dalindavomės pirmą, antrą vietą. Bet aš uždirbdavau mažiausiai iš visų, o automobiliai tai būdavo tas, kas jau naują perka, tai man atiduoda visus trantus. Aš ten, tai aš ten labai kažko tai ne, tiesiog norėjau racionaliai pakalbėti, sakau, nu, štai mano rezultatai. Pas direktorių eidavau dažnai, bet sakau, nu, ta mane finansinė netenkina. Nu, tais laikais čia būdavo gal ilga, gal 1000 eurų ar 1200. Aha. Ir kaip vadovas sureagavo, kaip pasakėt? Na, ne, nu, vadovas, jisai, manau, kad jisai nedarydavo galutinių sprendimų, darydavo savininkas, tai vadovas jisai kaip ir palaikydavo, suprasdavo, bet jis turbūt neturėdavo tų tokių instrumentų didelių. Bet, nu, paskui, aišku, ten buvo toksai pradėjimas, lyg tai judėjimas, bet paskui, jau, kaip sakyti, jau ta užtvanka buvo sugriuvus ir aš Vokietijoje susiradau tiekėją ir pradėjo viskas byrėti. Išėjot lauk ir pradėjot savo verslą? Jo, išėjau, taip gavosi. Kas čia prieš tai buvo? Čia šituose dideliuose sandėliuose. Sovietiniais laikais buvo centrinė Kauno vaisių daržovių bazė. Ir čia savo sandėlį pasidarėte, ne? Jo, čia mes turim tokį sandėliuką. Ir kiek vat, su šituo sandėliu jūs apsukat apyvartos per metus? Praeitų metų, už 2022 metų, pagal ataskaitas, man atrodo, buvo rekordiniai. Mes panašiai visada, bet buvo rekordiniai. Milijonas, truputį virš milijono, ten milijonas gal 100 000. Supratau, ir su tokiu sandėliuku 3 žmonės, mačiau, dirba, ar ne jūs? 3 žmonės, taip. Ir savo milijoną padarot. Taip. Nu, trupai papasakokit, ką prekiaujat, labai įdomu, man tai visiškai svetima, aš nieko nesuprantu apie pašarus. Nu, jeigu žinot multivitaminus, ne, žmonėm atsisukat, tabletę pasiemat rytais ar vakarais, tai čia yra tie patys multivitaminai, tik tai skarviam. Ne? Jie miltelių formoj, beriami pašarus ir praturtinami pašarai. O ką skarviai nuo to geriau? Karviai geriau tai, kad stipresnis organizmas daugiau produkcijos duoda. Pieno daugiau duoda. Pieno arba mėsos. Kiek daugiau, kad vat, jeigu tik žolę ar šieną valgo? Yra paskaičiuotos, paskaičiuoti yra normos rekomenduotinos, nes paprastai skaičiuoji racioną ir dedi pagal esamus žolinius pašarus, kiek reikia papildyti. Bet šiaip, jeigu standartiškai, tai yra paskaičiuota 100 gramų, kiek yra, tai skaičiuojama 200 gramų karviai dieną. Tai ta prasme apytikrės normos, kada tu nesuklysi. Jūs gi nesat korporacijos atstovas, galite mums atvirai pasakyti, o tai čia tuose pašaruose, kokiu ten, ką mes girdėsim, kad yra antibiotikų, kokio nors ten, nežinau, chemikalų, ten nuodų kažkokiu, nežinau. Visų pirma, tai yra reglamentuota teisės aktais šita pašarų pramonė, europiniais, Lietuvos teisės aktais. Yra kontroliuojančios institucijos, tokia kaip veterinarijos tarnyba,
kuri tikrina mus, gamintoja tikrina sandėlį kas metai, tikrina pas ūkininką, yra griežta kontrolė. Ir jokių neleistinų medžiagų nėra. Ir aš paprastai esu visus paragavęs, aš paragauju kiekvieną. Va. Šito karvės vitaminus jūs paragaujate? Be abejonės. Nu, paragaukim karvės vitaminų. Ir matot, truputį, va, yra, va, aš pasiemu, va. Čia yra su obolių melasa, šitie. Tai va, nu, suroka, aišku, druskos yra, nes karvėm reikia druskos. Kaip tai čia žmogus gali valgyti, nieko nenutinka. Nu, tai jūs ką tik matė dabar. Reiktų lauks, kol... Gal jūs pasiruošit šitą dėžę filmavimui? Kokios? Gerai, galiu iš kitos paimti. Vis tiek dviejų nesiruošiu. Atrodo, aš jums pasakysiu taip, kaip žvyras koks nors. O jūs čia sandėlyje stovi, keltuvas, turit darbuotoją ar pats pasikelnojat, išsikraunat? Na, šiaip tai dirba darbuotojas, bet aišku, kai pavaduoji arba išeina atostogų ir pats sėdi ant šito, be abejo. Supratau, žodžiu, ūkis mažas, paprastai žiūrit. Pats parduodat, pats konsultuojat, jeigu reikia pats išsikraunat fūrą, pasikraunat, išsiunčiat klientams. Na, be abejonės, tarp kitko, šitas verslo modelis, jisai labai populiarus didesnėse šalyse, kaip pavyzdžiui, Vokietija arba Lenkija. Jie turi tam tikrų gamintojų distributorius lokaliai, vat nedidelius, kuris aptarnauja lokalų tą regioną. Kilometrų, jo ten spindulių gal 50. Bet kadangi pas Lietuva yra sąlyginai nedidelė ir pas mus yra didelės kompanijos, nes čia 200-300 kilometrų, tai dėl to visi, tas regioninis pas mus ir dėl mūsų nacionalinių lietuvių ypatumų, kurį mes nemokam bendradarbiauti, lietuviai nemoka. Lietuvi supranta, arba aš vienas dirbu, jeigu dirbi su kitu, tai reikia jį kažkaip eliminuoti. Kiek bandyta, neišėjo bendradarbiauti. Kaip Bilas Geitsas, kai pristatinėja Windows, tai jie nulūžta, žinai. Gal žinai, o! Žiūrėk. O čia reikėjo kažkaip taip. Nežinau, kiek laiko žiūrovai čia mus sekioja, kiek čia į laidą pateko, bet labai norėjau pradėti vat, nuo šitos vietos laidą. Kas nesat matę, va čia šitie siuliukai, tai yra šviesolaidžiai, taip? Šviesolaidinio kabelio skaidulos. Skaidulos. Ir per vieną tą mažą plaukelį eina duomenis. Jo, šviesa, gali būti labai daug skirtingų signalų vienu metu. Čia ant juodo gal geriau matysiu. Ir kiek va toks siuliukas gali praleisti duomenų? Nu, šiuo metu jau galim kalbėti, kad tai yra bitai. Matosi, ne kokios storio siuliukas. Tai čia dar yra jo išorinis apvalkalas, o pats nešantis duomenis... Dar plonesnis jo palyginamas su plauku. Žodžiu, per šitą siuliuką eina terabitai duomenų. Taip. Tai va, gerbėjim, mes šiandien atvažiavom pasikalbėti su kompanija, kuri vadinasi InforSanas. Ane? Ir jie užsima, nu, turbūt viena iš kaip čia, pagrindinių jūsų veiklų, ne, yra duomenų... Tinklo. Duomenų perdavimo tinklų įrengimas, projektavimas, priežiūra. Tai va, žodžiu, internetą jūs greičiausiai gaunat va tokiais, nu nebent pas jūs, kai nebėra jau turbūt, ne dialapo, kur pasileidė garsas. Praktiškai ne, bet va Vokietija COVID-o metu susidūrė su labai įdomiam situacijom, kai žmonės privalėjo važiuoti į darbą dėl to, kad namuose yra internetas, kuris nepatempė vaizdo skambučio. Aha, šitaip netgi, ne? Ja. Tai žodžiu, Lietuvoje mes labai gerai atrodom. Tikrai taip. Tai mes vaikštum, ne, ir viršui kabinetai daug, kaip sakai, va, žmonių nėra, nors pas jūs dirba 130 žmonių. Taip. Kur jie visi? Visi yra objektuose. Galėsim pažiūrėti ant ekrano mūsų transporto GPS, kaip jį išsibarstėm per ne tik Lietuvą, bet ir Europą, pagrindę Vokietijai, už Lietuvos ribų. Ir... Mūsų darbas yra pas klientą. O šitas daiktas kas yra? Čia yra ta vieta, kur susijungia keli šviesolaidiniai kabeliai. Tai man reikia kokio įrankio ją atidaryti.
Gal geriausias įrankis yra plaktukas visada, ką nors atidaryti. Na. Nes šitas daiktas turi nepraleisti pro save vandens. Ir jis yra hermetiškas. Va, o čia yra tas okay. Šviesolaidinis kabelis, kuris yra jau paskirstytas pagal suvirinimo schemą ir tam tikra skaidula susijungia su kita skaidula. Pavyzdžiui, jeigu mes turim kažkokią sankryžą, ne, kur vienas kabelis ateina tiesiai iš kokio duomenų centro ir jau išsišakoja į skirtingas miesto pusės. Tai tose vietose dedamos šviesolaidinės movos ir kabelis gali ateiti koks 288 skaidulų ir tada kiekvieną skaidulą, va čia yra demontuota mova. 288 plaukeliai ateina. Taip. Ir išsiskirsto, susijungia su kitais. Tai 288 čia yra rimtas kabelis, bet dar neriba. Kaip tai atrodo, važiuok, čia nu, va, tokie plauko storio daikčiukai, jis stovi ant lauko, griovy dažniausiai, ne? Ir ten reikia viską atsirankyti, sujungti ir suvirinti. Taip. Tai tas darbas atliekamas mobilioj laboratorijai. Yra specialus busas, mikroautobusas su papildomu apšvietimu, su vieta, pro kurią įvedami kabeliai, ten vyrai žiemą su papildomu šildymu darbuojasi. Tai kaip savo kabinetą vežiotumsi su savim. Žodžiu, tuos kabelių galus atsineša tai autobusiuką, ne, ir ten vyksta darbas. Taip. Negriovi virina šviesolai. Turbūt kažkokiais išskirtiniais atvejais tą įmanoma padaryti. Kai yra koks gydymas ir vat reikia staigaus atstatymo čia ir dabar, bet jeigu tai yra planinis darbas, tai tikrai to kabelio turi būti pakankamas rezervas, kokie ten 15 metrų, tada jos ramiai galima pasiduoti į mašiną, mašiną patogiai priparkuoti ir saugiai dirbti. Mhm. Supratau, nežinau, ar čia žiūrovai matosi, kaip čia viskas sutverta, kiek čia viskas sujungta. Kaip jūs patikrinat, kad šitas plaukelis nėra niekur nutrūkęs? Tai yra keliai būdai. Vienas yra paprasčiausias, kai raudono šviesos signalas paduodamas. Pavyzdžiui, jeigu tai yra iš vienas kabelis ateina iš stoties, tai vienas žmogus važiuoja į stotį ir vieną po kito skaidulą jungia tą raudoną šviesą ir žmogus čia movoje gali pamatyti, ar ta skaidula ir suvirinta su reikalinga skaidula. Ir kai yra visas maršrutas sujungtas, tai iš vieno galo šviečiant raudona šviesa, kitam gale jinai matysis. O jau tos techninius parametrus nustatyti, tai yra atskiras įrenginys, reflektometras vadinasi, ir jisai jau pagal atspindžius siunčia signalą ir paišo tokį grafiką, šiek tiek kardiogramą primena. Bet kardiogramą neturi būti lygiai, o ten kaip tik priešingai, kuo lygiau vadinasi, to geresnis. Tai žodžiu, vienam gale kažkas iš šito plauko galą pašviečia raudoną šviesą ir kitam gale ta šviesa pasimato? Taip. Kokio atstumu ta šviesa nuėjo? Tai jeigu tas lazeriukas maitinamas 1,5 volto mažiausio baterija, jisai gali šviesti kokius 6 km, kiek galingesnis 20. Tai čia, žodžiu, nebereikalo ir vadinasi šviesolaidis, ane? Nes jis labai pralaidų šviesai? Tikrai taip. Ane? O kaip tada... Jeigu jis yra pralaidų šviesai, šviesolaidis, kaip šviesos būdu atiduodami duomenys? Jie paverčiami iš šviesos į vienetukus nuliukus. Okay. Ir praktiškai tai yra labai toks dažnas impulsas, ne, kuris koduoja. Tai... Supratau, žodžiu, ta šviesa mirksi, sakydama, tai yra vienetukas ar nuliukas, ne, ir kitam gale... Labai suprastinti, būtent tai. Jo, ir kitam gale kažkas vienetukus nuliukus paverčia į duomenys. Taip. Nieko savo. Įdomu, kiek tu vienetukų nuliukų per šitą plaukelį praeina? Tai jeigu vienas nulis arba vienetas yra vienas bitas, nu, tai mes galim tą matematinę operaciją atlikti, kad tai pavirsta jau tai yra bitais. Skaičiavimo mašinėlė nesuskaičiuosi. Nesuskaičiuosi. Supratau. Aha, ar yra kokia nors pažangesnė technologija už šviesolaidį, kuri praleidžia daugiau duomenų? Ne, nes čia yra, sakykime, su kuo... Mes teoriškai vien orientuojamės, ne, kas yra greičiau už šviesą. Netgi neturim kažkokio kito fizikoj. Tai čia ne pralaidumas, o greitis apsprendžia? Taip, signalo sklaidos greitis, nes šviesa sklinda daug greičiau už garsą. Ne? Ir ar mes žinom kažką, kas sklistų greičiau už šviesą?
Aš tai nežinau. Aš iki šiol irgi ne. Kodėl naudojama žodis plačiai juostis internetas, o ne šios laidinis internetas? Tai čia vertimas yra nuo broadband ir tai yra apie, sakykime, fizinę sklaidą. Ir kai vienu metu perdodama per daug bangų ir atitinkamai tai yra ne vienas signalas ir jisai gali keliauti tuo pačiu metu ir pirmin ir atgal, uploadas, downloadas. Mhm. Ir tai yra ta sąvoka plačiai juostis. Ok. Kokiu atstumu toliausiai gali nukeliauti duomenis per tokį kabelį? Tai mes turim jūrinius, na, ne mes, Infarsanas, bet pasaulyje turim taip. Kabelius po Atlanto vandenynų, Ramiajam vandenyne. Tik tai tie kabeliai reikalauja papildomo elektros maitinimo, dėl to tie jūriniai šviesolaidiniai kabeliai, jie klojami kartu šviesolaidžiai plus elektros kabelis ir tam tikroji vietoje statomas stiprintuvas. Ir pastiprindamas tą signalą, jisai nukeliauja bet kur. O turbūt be pastiprinimo mes kalbėtume apie kokią šiek tiek virš 100 km. 100 km, nes galvoju, vis tiek pašvietė, ne, tai kiek ta šviesa gali to kabelio nukeliauti be pastiprinimo. Jo, tai ten, kur jau, sakykim, ta rimtesnė įranga, čia viskas priklauso nuo lazerio galingumo, kuris siunčia signalą. Mhm. Tai kuo galingesnis lazeris, atitinkamai tuo toliau ta šviesa keliauja. Ir tam reikia daugiau elektros ir daugiau tada atitinkamai atsargumo. Pavyzdžiui, jeigu mes atidarytume veikiančiai kokią nors jūrinio kabelio movo, kurį jau sausumoji, tai mes taip lengvai prie jos neprieitame. Ten viskas būtų metalinėse dėžutėse, viena ant kitos su krūvais įspėjimųjų ženklų, nes ją atidarius ir jeigu ten kažkiek šviesos patektų į akį, tai jau būtų kaip lazerinė operacija. Ta prasme, per šitą Žvegint. Plaukelį eina lazerinė šviesa tiek, kad nu, su jie gali pjaustyti ką nors. Pjaustyt gal ne, bet pažiūrėjus į ją apakti galima. O per šitą? Per šitą ne. Čia miesto ribose, sakykime, naudojami mažą galingumą, bet tikrai irgi nerekomenduojama ir irgi tam tikrų saugumo reikalavimų laikytis reikia. Tai žiūrėti į šviesolaidį ir bandyti išsiaiškinti, ar ten yra šviesa, tai yra. Žodžiu, namie nežiūrėkit iš šviesolaidžio galą. Galit apakti. Va, kaip atrodo darbo diena. Tokio dydžio, žodžiu, va, patalpa nedidelė, tokio dydžio kompanija valdo 130 žmonių. Na, mes dar turim atskirą kabinetą buhalterijai. Mums sezono metu didžiausia vertė yra sandėlis, o projektų vadovai, jie yra projektuose. Mhm. Tai Vokietijoje mes turim turbūt viso gal apie 10 skirtingų tuo pačiu metu vykstančių projektų ir visur yra žmonių, kurie prižiūri. Supratau. Tai didžioji dalis žmonių yra Vokietijoje? Taip, kažkur 60-70% žmonių yra. Kodėl taip susiklostė? Aš žinau dar be jūsų irgi turbūt vieną ar netgi dvi gal lietuviškas kompanijas, kurios teikia panašias paslaugas ir kaip taisyklė, jie visi turi projektų Vokietijoje. Taip, tai čia turim padėkoti vokiečiams, kurie savo laiku nepradėjo palaipsniui imigruoti iš varinių kabelių iš šviesolaidinius ir taip tam tikrų metu susidarė jau kritinė situacija, kad jų technologija, jų naudojamos technologijos niekaip jau neprisiderina prie šios dienos duomenų poreikio. Mhm. Ir jie pradėjo masiškai statyti šviesolaidinius tinklus, o lietuviškos įmonės turi tikrai labai daug vertingos patirties, nes Lietuvoje tie šviesolaidžiai yra paklotę. Ir pavyzdžiui, jeigu mes lygintume pagal pastatytų tinklų kiekį, tai lyg ir Rumunija lenktų Lietuvą pagal procentą skvarbos. Rumunija. Taip, bet jų tinklai yra pastatyti stulpais oro linijom. O mes viską Lietuvoje darėm požemiais, ir vokiečiai irgi daro požemiais. Tai vadinasi, lietuviška patirtis labiau tinka Vokietijos rinkai ir mes esam ten dabar labai geroji situacijoje, didelė paklausa. Aha, ir lietuviškos kompanijos važiuoja ten renginėti tinklų. Taip, ir bendrai lietuviškos kompanijos yra tikrai gerai save, aš ir užrekomendavo. Tai gerai, o tai dabar mums reikia suprasti, kokį procentą Vokietija turi padengusi savo teritorijos jau šviesolaidinių tinklų, kiek laiko jūs dar turėsit darbo? Tai jeigu Lietuva turi, kad nesumiločiau, bet man rodos virš 70, gal 80%
namų ūkį turi prieigą prie šviesolaidinių interneto. Tai neturi kažkokie tokie jau vienkėmiai ir tai situacija keičiasi. Tai Vokietijoje, kai mes pradėjom tą veiklą apie 2016 metus, man rodos, tas skaičius nesiekė 5% ir dabar šoktelė gal link 20, bet pasiekti tikslą apie 80, jiem užtruks mažiausiai 5 metus ir po to turbūt vis tiek jiem nepavyks dar to įgyvendinti, bet tempai jau šiek tiek sulėtės, tai, manau, taip aktyvaus apie 10 metų. Ir dar po to rasis visą priežiūrą. Taip, tada atitinkamai atsiranda priežiūra ir tas skvarba eina gilin. Jeigu jie pastato visas magistralės, prijungia būtus, tai tada atsiranda vis tiek dar papildomų paslaugų su to susijusiu. Mhm. O kaip yra dabar, aš matau, kad mobilos operatoriai, man atrodo, ir, jeigu neklystu, ir Tele2 pradėjo teikti televizinę paslaugą. Žodžiu, mobilių ryšių dabar jau yra toks pralaidumas, ar ne, kad galima papūsti tiek pat duomenų kaip per kabelį, ko ne. Ar tai nestabdo jūsų verslo? Tai kaip tik verslui padeda, nes kiekvienas geras Wi-Fi'us, jisai turi turėti gerą šviesolaidę. Nes jeigu mes kalbėtume apie duomenų perdavimą vien per orą, kaip, pavyzdžiui, pas mobilius operatorius būdavo anksčiau, tai kažkur pakraštyje esanti bazinė stotis ir prie jos greitų ryšių prisijungęs klientas turėtų būti nutransportuotas iki centrinio taško. Ir jisai pakeliui užimtų srautą visų kitų bazinių stočių. Jeigu ta paskutinė bazinė stotis turi šviesolaidę, tai tada to šviesolaidžių duomenys iš karto keliauja į centrą ir neapkrauna bazinių stočių kitų. Tai vadinasi, kiekviena greitoji bazinė stotis jau turi turėti šviesolaidę, o jų yra daug. Ir 5G tinklų jų reikia dar daugiau. Netgi šitai mane. Aš galvoju, nebereiks kabelių, viską per 5G galėsim. Na, galuntiniam vartotojui taip atrodys, kad kabelių nebereikia, bet realiai tas backstage darbas... Vis tiek viskas per šviesolaidį vyksta. Taip. Ir netgi Tele2, kurie pradėjo teikti tą paslaugą, jie padarė savo pilotinį šviesolaidinį tinklą, kurį mes pastatėm. Jūs statėt jiems. Taip, ir tai yra tradicinis šviesolaidinės tinklas, kai skaidula ateina į būtą. Nu gerai. Galvoju, parodyk dar kokį nors brėžinį, kaip atrodo, kaip jūs gaunat patį projektą, ką jums reikia gyvendinti. Na, ištrauka iš tam tikro brėžinio, tai man čia pažiūrėjus pakankamai aišku, kad mūsų dalis susijusi su ryšių vamžiais. Ir atitinkamai viena linija keliauja čia, pagrindinis įvadas yra čia ir pasiskirsto dar į kitą pusę. Aš galvoju, vis tiek jūs einat, tai nėra vien tik tai kabelio tiesimas, ne, tai yra ir žemės darbai, jums reikia išsikasti, griovi, ten nenukirsti kitų jau einančių kabelių. Kiek būna dėl to problemų? Mes pakankamai retai esam kaltininkai, ta prasme tikrai pasitaikė vienas kitas atvejis. Pagrindė tai yra žmogiškasis faktorius, arba neteisingai suinterpretuota informacija, arba... Arba jos nebuvimas. Jo, kažkas nepagalvojo, kad jam reikėjo pagalvoti, kad ten, jeigu nėra, pavyzdžiui, dujų brėžinio, kad tai nereiškia, kad dujų ten nėra. Mhm. Tai reiškia tiesiog, kad jis jo neturėjo, o dujos ten buvo ir kaip pasiekmės buvo pažeistos. Bet tokiu atveju mes turim gal kelis per metus ir nesam niekam labai stipriai to pakenkę. Tai lyginant su dideliais statybos darbais, apie kurios po to būnom ir laikraščiuose parašoma, kad tikrai prieš ten 14 metų buvo momentas, kai negalėjo lėktuvai tūpti, nes statybininkai iš karto visus šviesolaidžius oro navigacijos vienoje vietoje pažeidė. Tai pasiekmių gali būti labai rimtų, bet mes su jom nesusidarėm. Galvoju, jūs sukat galvą, užsisakinėjat kavą kažkokiais tokiais maišeliais, mes irgi taip darom, bet jeigu jūs kavos negerėt kažkokiais dideliais kiekiais, aišku, pirmiausia, turbūt reikstu skaičiuoti, kiek jūs kavos išgerėt biure. Aš galvoju, mes paimsim
sunumeruosim kartoninius padukus ir žinosim, kiek nuo 1 iki 100 ar iki 200, pažiūrėsim, kiek jų išgeria per dieną ar per savaitę, taip suskaičiuosim. Pabandykit. Bet apie ką aš? Kompanijos jūs galvoja, kaip verslui pritaikyti, kad būtų patogu, nes mes esam piniginiai ir mums reikia daryti verslą, o negalvoti, kaip užsakinėti ir kur užsakinėti kavą. Tai šiuo atveju, aišku, ir Lavazza sugalvojo verslui būtent pritaikytą sprendimą. Aš sakau, nuomoja kavos aparatus, nors realiai kavos aparatas jums nekainuoja. Jeigu neklystų šitas, nuo 21-50 plus PVM per mėnesį, bet jūs gaunate tai 50 kapsulių kavos. Tai kava kainuoja, jums kavos padelis kainuoja apie 50 centų plus PVM. Tai už gerą kavą 50 centų plus PVM ir nereikia galvos sukti, nereikia važiuoti atsivežti, nereikia užsisakinėti, nereikia jo saugoti, nereikia laukti, kol jį nugaruos, nes nu, kapsulė tiek kiek išgeria, tiek ir išsaugo tą kokybę. Tai aš galvoju, kad verslui visai geras sprendimas ir pasižiūrėkit, manau, kad daugeliui biurų, jeigu jūs nesate labai dideli kavos gerėjai, tai turėtų būti visai geras sprendimas. Mes įdėsim nuorodą, atsidarykit, įsivertinkit, tai aš galvoju, kad visai geras sprendimas. Man patinka, kai kažkas specializuotai pasižiūri ir pritaiko sprendimą būtent verslui. Tai čia sprendimas iš Lavazzos būtent verslui. Pabandykit, pasižiūrėkit. Nugi žiūrėkit, aš atsiverčiu jūsų puslapį ir skaitau. Mes esame išskirtinio būstų idėjų vunderkindai, lankščių verslo sprendimų generatoriai ir įgyvendintojai, miestų miestuose kūrėjai ir interjerų magai. Čia toks nekuklus pasišlovinimas. Ta prasme, čia jūs realiai taip galvojate, ar jums kažkas parašė šitą tekstą, kaip čia atsirado šitas tekstas jūsų puslapyje? Galiu aš atsakyti. Taip. Tai mūsų komunikacijos stilius pasirinktas, toks intelektualaus chuligano. Kam to reikia išsiskirti iš to, kas yra nuobodus NT vystojas, nu, kuris yra klasikinis, standartinis, daro standartinės klasikinės dėžutės, viskas saugu, viskas suprantama, nieko ypatingo. Tuo tarpu čia yra visai kas kita. Jisai tas tekstas, na, tau arba patinka, tave iššaukia, ir tu susidomi arba ne. Ne? Nu, abejingo nepaliks. Ar tokie esam? Taip. O kol Mindaugai nelikai pats vadovauti? Kol reikėjo vadovo? Aš turbūt sistemingai prie to jau, dėl to, kad vienas dalykas noras aukti, didėti kaip grupiai, todėl, kad mes grupiai turim ne tik Citusą, bet keletą dar kitų įmonių. Obsidžian, Victory Funds, Profitus. Kitas dalykas, jau mačiau, kad nebespėjo visko apsėsti ir mano tas darbas ne iki galo kokybiškas gaunasi. Ne, nes kai tu nori ir tą padaryti, ir tą padaryti, ir tą padaryti, ir panašiai. Ir kitas dalykas, aš pats gal daugiau save matau pridėtinę vertę, kur aš galiu padaryti, tai yra kūryboje. Ne, aš jaučiuosi stiprus kūryboje, kur reikia sugalvoti, sukurti, nestandartiškai pamastyti, kažkaip kitaip perversti, ar ne, ar tai būtų Citusas, ar tai būtų kiti verslai, tai mano pridėtinė vertė. Ir aš jausdavau, kad aš netlieku tos administravimo dalies, kur reikia žmonės pamotyvuoti gerai, išklausyti jų, suprast, kuo gyvena ir taip toliau. Aš jaučiau, kad na, ne iki galo tą gerai atlieku. Dėl to vat, ir priėjom prie to. Mhm. Ir iš principo turbūt buvo ruoštasi kokie metai du netgi geri. Po to mes jau, kai su Mantu pradėjom šnekėti, dar su Mantu gerą turbūt 3-4 mėnesius ar ne dėliojomės, kaip tas perėjimas turi ateiti ir taip toliau. Ir šiaip tuo metu labai įdomus laikas buvo, nes iš tikrųjų jau ruošėmės ir jau kaip jau buvom sutarę ir vasario mėnesis 20 metų buvo. Ir kovo mėnesį prasidėjo karantinas. Nu ir žinai, tokie kaip ir biški, tu visiškai nežinai ir ne dabar mes jau tas karantinas išėjo į tą gerąją pusę, turbūt pats geriausias scenarijus, koks tai galėjo įsigyvendino šiai dienai, bet jeigu prisiminta 20 metų kovo mėnesį, tai pamąstymų visokių buvo. Ne, tu negalėjai žinoti, nes kiek ta ekonomika užsisuks, ar jie tikrai skatins, ar nebus, kad čia yra, bus visiški defaultai visose verslo srityse ir taip toliau. Bet kažkaip susėdom su Mantu, pasišnekėjom, nu, kad nekeičiam plano. Tu man tai dirbai viduje, ar tu atėjai išorės iš teimene? Prieš ateidamas čia, aš 10 metų į Koro grupį dirbau. Ten pradėjau dirbti, padariau karjerą, užsidarė ten projektas. Atėjo vasaris, sakiau mėnesį patostogausiu, atėjo karantinas. Atostogos buvo trumpesnės. Nu, ir tada pradėjom kalbėtis. Bet jau buvo įmonėje vadovavęs iki tol, ar ne? Taip. Buvo, taip, 5 metus.
Ok, supratau. Ateini čia, veikla tau kaip ir žinoma, buvai dirbęs ar ne, NT vystymą ar ne? Grupėje taip buvo ir NT vystymo, tai nebuvo svetimo, nebuvo nežinoma. Supratau. Ta, ką radai, tave tenkino, nu, į koro grupę tai didžiulė kompanija, ne, korporatyvas. O čia atėjai, nežinau, kokio lygio, kokio dydžio buvo įmonė tai dienai, kad tu čia atėjai ir ką tu radai ir kaip tavo sekės tvarkytis. Tai įmonė nebuvo didelė, sakyčiau, daugiau visi kaip tokioj šeimoj bendravo, gyveno. Kiek darbuotojų buvo tai diena? Apie 60 kažkili. Aha, tai 60 jau didelė. Tai vis tiek, Citusas susideda iš trijų įmonių, Citus. Citus Construction, statybų valdytojas ir Domus Tersus. Pastatų administravimas priežiūra, ten 3-4 žmogeliukai, tai daugiau mažiau. Tai, sakyčiau, nedidelė įmonė palyginus su to, kiek teko prieš tai dirbti. Kaip Mindaugas minėjo, jau čia pagrindas buvo padarytas vadybinis ir tos moderniosios vadybos pagrindas padarytas. Nebereikalo mokėsi. Kas yra tikrai gerai. Ir toliau tik tais dirbti su tuo ir tobulinti. Nebuvo tokios bėdos, kad Mindaugas likti atsitraukė, atėjo Mantas, bet darbuotojai iš įpratimo vis tiek dar klausimus eina spręsti pas Mindaugą. Taip be abejo buvo. Taip be abejo. Taip kaip šitą padarė? Visur taip vyks. Tai jeigu Mindaugas pats nesako, keliauk pas Mantą, tu su juo kalbėk, išklauso, bet keliauk ten, papasakok iš naujo, tai nu... Tada jie ir toliau migruotų. Taip nes tu pats... vis tiek tam pačiam ofise vaikštai. Taip, taip. Ar ne kaip ir... Taip buvo čia. Turbūt kokį pusę metų taip dar vyko tas toks transitionas, kur žmonės nu vis dar iš įpročio užsukdavo. Kai jūs darėt NT agentavimo verslą, ar vystymas irgi jau lygiai vyko, ar jūs tiesiog nusprendėt, kad... Jeigu taip tiksliai, tai pirma vystymas buvo visą laiką. Tik tai, nu, vystymas, kaip pasakyti, jis reikalaujantis daug kapitalo. Ne, ir tu negali staigiai išaukti, ar ne, iš nieko. Aš pradėjau 2010 metais su vystymo veikla, tai buvo toks trijų dalių kotedžas, kada galėsiu plačiau papasakot, o agentūrą mes įsteigėm 12 metais, 2012, tai 2 metais vėliau. Ir su partneriai, reikia pasakyti, kad vadovaujantis buvo žmogus, tai mano partnerė Viktorija agentūrai. Ok, tai žodžiu, šitas dvi veiklos lygiai greičiai ir tu visada buvai vystymę, ne? Jo, aš visą laiką vystymę, mano prioritetas čia buvo. Ok. O kokio dydžio buvo agentavimo verslas, kiek jūs turėjot su tuo agentų? Na, ten labai yra smagu, kad jeigu tu vadybiškai viską gerai darai, ten labai galima greit išsiplėsti. Skirtingai nuo vystymo, vystyme reikia kapitalo, tu negali priimti daug projektų ir juos padaryti, jeigu tu neturi milžiniško pinigų kiekio. O su brokeriais atvirkščiai, tu labai gali greitai plėstis, va dėl to kartais mus ir prisimena kaip brokerių, dėl to, kad mes per 2-3 metus tapom trečia didžiausia brokerio agentūra ir labai gerai sekėsi palyginus, bet kai lendi į gylį, tai supranti, kad ten iš brokeriam gerai sekasi, o tau kaip verslo savininkui tai nėra joks stebuklas. Nes labai paprastas principas. Tu išmokini žmogų, jį paruošė, duodi know-how, įdirbi, jis įsidirba ir po pusės metų sako, tai ką tu man dar duodi papildomai, tai galiu ant savęs, apart ofiso, tai galiu aš ant savęs eiti. Ir viskas baigėsi, arba tu ten turi labai milžiniškas nuolaidas daryti, kur tu nieko nebe, kaip verslas nebegauni jokių pajamų didelių, arba ta žmogus išeina. Tai toks ir kažkaip mes tada pasvarstėm. Ir kaip sakau, turbūt priėmėm vieną labai gerą sprendimą tuo momentu, nors ir labai gaila buvo, bet paėmėm ir pardavėm. Kaip jūs vertinat šiandieninę rinkos situaciją? Ne? Kalba eina, kad stoja. Kas stoja prekyba, stoja pardavimai, lėtėja rinka, pastatybininkus mažėja darbų, o jūs esat tie, kurie tiesiogiai tame dalyvaujat. Kaip yra iš tikrųjų? Tai NT, gyvenamoje NT rinka jau turbūt nuo praeitų metų vasario rodo tą tokį prastesnį rezultatą, kurį mes ir dabar stebim apie grubiai 200 per mėnesį pardavimų. O kas čia yra, kad procentais, kad suprastume? Na, tai jeigu geriausiais mėnesiais 21 buvo vidurkis apie 5-600, tai 3 kart mažiau negu tas vidurkis. Jeigu mes žiūrėsim ilgalaikį ciklą, tokį kaip tarkim 10 metų, 2-15 pasižiūrėsim, 2015 prie ten 350 sakė, kaista rinka baisu ir čia toj sprogs burbulas.
Nu, tai 200 yra toks, kaip pasakyčiau, stabilumas susiformavęs rinkoje. 18-19 buvo prieš tie karantininiai visi apie 300 vienetų Vilniaus pirminiai rinkoje. Tai yra naujos statybos rinkoje normalus skaičius per mėnesį parduot, rezervuot. Čia būtų. Apie gyvenamąjį būstą kalbą. Mhm. Dabartinis laikotarpis, sakyčiau, yra toks, kur iš lėto auga inventorius, atsiranda naujų projektų, klientai turi galimybę rinktis, grubiai 30%, kur yra apie 4000 rinkoje esančių parduodamų turtinių vienetų, yra jau, kur tu gali nueiti ir pasižiūrėti, išsirinkti. Buvo laikas, kai tokių buvo ten gal 500-600. Tai, nu, geras laikas rinktis. Mhm. Ir kitas dalykas dabar, ko sumažėjo rinkoje, kas, nu, kaitindavo, tai spekuliacija, nu, kur nusipirkai, per 3 mėnesius atsirado 10% prieaugis, pardavė. Padarė rezervaciją, ko ne, ir parduodė rezervaciją. Taip, taip, kad ir taip. Tai dabar iš esmės perka tie, kam reikia, nu, kurie ir visą laiką egzistavo ir pirkdavo, o kas sukuria poreikį, nu, tai gyvenimo pasikeitimai. Atsirado vaikas, išsiskyrė šeima, susibūrė šeima, atsikraustėme naują miestą, reikia būsti ir toliau. O gal čia nėra rinkos lėtėjimas, tiesiog yra rinka prisotinta ir tai yra normalus rinkos standartas parduoti 200 būtų per mėnesį. Aš sakyčiau, 300 yra tikrai normalus skaičius, tai kokį mes ir turėdavom. Mhm. Dabar gal šiek tiek yra mažiau, bet vėlgi reikia suprasti, kad na, turėjom tokius kalnelius, ne, 20 į apačią, 21 staigiai viršų, sumažėjo visas, va, ką man tas minėjo inventorius, tai sumažėjo nuo 6000 visoje rinkos pasiūlojo 6000 būtų sumažėjo iki 3000, per pusę krito. Žmonės, na, turbūt girdėjo, jau teko, kad skundžiasi, nėra iš ko rinktis, nėra būtų, nėra variantų jokių, ar ne, nes tikrai jų labai sumažėjo, ne, nepakankamai daug. Ir dabar tas sandėlis po biškį atsistato į 4000. Tai ta rinka šiek tiek žemesnė, bet mes irgi, vat, kaip apie 20-centus metinius planus daromės ir planuojamės, kai šnekėjome apie šituos metus, tai mes jokių lūkesčių didelių ir neturėjom. Ir kad ten pavasarį kažkas atsigaus, ar šį rūdienį, kad čia staiga vėl bus pikas ir vėl visi pradės pirkti, tokio lūkesčio neturim. Mūsų nuomonė, jeigu šie metai bus tarp 200-300 būtų per mėnesį vidurkis, tai bus normalus geras vidurkis. Kiek šiaip reikia įdėti savo pinigų į projektą? Kiek dabar bankas finansuoja? Kai ir kiek tu gali susirinkti finale, nežinau, avansais? Su 30% savo pinigų gali pastatyti objektą ar ne? Nuo ko skaičiuosim? 30%. Nu, nuo vertės galutinės. Sklypo. Su viskuo, nuo galutinės projektų vertės. O projekto vertė pardavimo vertė? Taip. Su 30% gali? Gali. Gali, aišku, vėl prasideda, jeigu tu visiškai naujokas, tavo finansavimo galybės vienokios, taip, jeigu tu turi track recordą visą ir tave pažįsta ir žino, kad tu įgyvendinęs 10 projektų, tai tą 11 irgi tikrai įgyvendinsi, tavo finansavimo galybės vėl kitokios yra. Tai depends on situacijos, bet iš principo gali. Ok, kokias funkcijas statyboje atlieka vystytojas? Ką jūs darot? Jūs nuperkat sklypą ir? Nuperkam sklypą, išsianalizuojam jį visą. Prieš nupirkdami pirmiausia. Taip. Toliau projektuojam, valdom projektavimo procesą. Ne? Nes nu, gali pasisamdyti projektuotojus ir kaip suprojektuos, taip suprojektuos. Bet norint suprojektuot taip, kaip yra reikalinga klientui atsižvelgti jo poreikius, nu, tai būtinas tas valdymas ir įsitraukimas. Atliekam šitą procesą, sekantis etapas jau, kai gaunamas statybos leidimas, yra statybų valdymas. Ir mūsų statybų valdymas, kuo galbūt skiriasi nuo kitų, yra vystojai, kur turi savo pajėgumus, savo žmonės, na, tarkim, mūrininkus, ten, apdailininkus ir panašiai. Mes šitų žmonių neturim. Yra vystojai, kur samdo vien rangą, nu, tai reiškia, vienas, du rangovai per projektą, ir palieka valdyti dienrangovui iki pilno pridavimo. Mes irgi taip nedarom. Mes turim didesnę komandą statybą aikštelį ir mes samdom atskirais darbų barais, taip pavadinkim. Tai tarkim, konstruktyvui atskiras rangovas pamatam, atskiras rangovas fasadui, atskiras stogui, atskiras langus, nuperkam. Taip, ir patys žiūri šitą procesą ir tuos pirkimus patys kontroliuoja. Taip. Žodžiu, vystymas yra atskiras dalykas. Jūs pasamdot projektuotojai, turit savo tech priežiūrę, kokią nors, ne, kurie... Samdom iš išorės tech priežiūrę. Tech priežiūrę iš išorės samdot, o jūsų žmonės atlieka pirkimo funkcijas. Kokybinį valdymą, pirkimų funkcijas, statybos aikšteliai žiūri kokybę, atliekamų darbų, grafiką.
biudžetą valdom patys. Techninius sprendimus pačius, ar ne, nes pas mus yra didelė praktinė patirtis, ką, kiek kainuoja ką pastatyti, skirtingai nuo projektuotojų. Projektuotojai jie subraižo iš techninės pusės, ar atlaiko apkrovas, ar taip toliau, o mes galim pasakyti, žiūrėk, metalinė kolona yra pigiau negu betoninė kolona. Nes mes žinom įkainius, mes žinom darbus, o betoninė kolona ar metalinė kolona tokio ten panašių diametrų laiko tas pačias apkrovas. Ir mes sakom, čia dėk betoninės, čia dėk metalinės geriau. Tai toks principas yra. Tai čia labai didelė pridėtinė vertė, va, tos patirties turėjimas ir supratimas, kur kokį sprendinį, kurioje vietoje yra geriau taikyti. Kad netrodo viskas taip lengva ir gerai, ne, mūsų žiūrovas pasiklausė, ar reikia, nu, ten, tarkim, objektas milijonas, ne, man reikia kokių 300 tūkstančių savo, ten likusius paskolins bankas, dar likutį susirinksiu iš avansų, ar ne, ten va, kažkas man suprojektuos, kažkas pastatys, ne, susisamdau visus, paimu tech priežiūrės, atrodo paprastas procesas. O dabar pabandykit biškį išgazdinti. Kokių turėjot problemų? Tokių, kur galvojat, kad prisidirbam? Čia galėtumėm visą laidą pasakot non-stop, nes mūsų ir yra darbas, biznis apie problemų sprendimą, ar ne, visą laiką pas mus kažkas netikėtų. Nu, kuo skiriasi gamyba nuo projektų valdymo? Gamyboje tu sustiguoji procesus ir tu gana aiškiai gali prognozuoti, kiek kokia grandis pagamins, per kiek laiko ir su kokiu kokybiniu nuokrypiu. Mhm. Ar ne? Nu, pakankamai aišku, ten savinių esam. Ten tada nereikia efektyvumą ir ieškai ten kaip išlyginti visus neefektyvumus ir taip toliau. Projektų valdyme daugiau yra tų visokių netikėtumų, kur tu negali tikėtis. Ar ne? Nu, pradedant nuo sklypo įsigymo, nu, pavyzdžiui, vienas keisas esam rašęsi sutartį, ten pirkom ten buvo gražintas žemės sklypas, iš ko atėmė sovietinis režimas kažkada, tiem žmonėm, tiksliau jų vaikam, anūkam, ir per tą laiką, kol mes nupirkom sklypą, mes pradėjom rašytis notarinės sutartis, tai mirė vienas žmogus, o kitas kažkur dingo, man atrodo, ar ne, tai mums reikėjo paveldėjimus tvarkytis ir taip toliau. Tai atrodo, tu viską suderini, sutarties apimti, į notarinį kontraktą turi ateiti keliasdešimt žmonių, ten iš 70, man atrodo, tuo atveju pirkom. Ir vienas neteina, sako, numirė. Tada turi paveldėjimus tvarkytis, užtrunka ir taip toliau. Tas neplanuota buvo, ar ne? Turi jau prisitaikyti, tavo jau projektas kažkiek keičiasi. Tu negali pradėti jau statybos darbų. Ar... Na, arba, pavyzdžiui, planuojasi, kad už milijoną pastatysi, tarkim, x kvadratų. Eina projektuotojas, pradeda projektuoti, jau sklypą nusipirkai, sako, x minus 200 kvadratų pas tave bus, nes čia yra apsaugos zonos, o tu jų nepažiūrėjai. Tai staiga tavo verslo planas pablogėjo... Nu, grubiai, taip tarkim, 30%. Projektuotojas projektuoja, dar minus 100 kvadratų. Sako, nu, čia konfiguracija, tokio pastatų, aš negaliu jų kitaip tau sudėlioti. Insoliacija, triukšmas, dar kažkas, tai nu, daug dalykų yra. Tada staiga dar gauni sąlygas iš miesto, miestas sako, nu, šitą gatvelę reiktų nutiesti. Čia 100 metrų, tau reikia dar 500 000. Ir tada supranti, kad papuoliai. Nes iš pat pradžių visko nesudėjo. Dabar gal biškį lengviau su tom gatvėm, bet seniau, kol nebuvo infrastruktūros įstatymo, tai ten pagal akių spalvą turbūt nuspręsdavo žmonės, kiek tų metrų gatvės tiesi. Kadangi, nežinau, mano akių spalva gal nepatiko ar kažko kito nedariau, tai mes turbūt Vilniuje daugiausiai gatvių nutiesi kaip privatus asmenys esame, nu, kaip privati įmonė. Nes ir Burbiškių, ir Pilaitės prospekto dabar darom, ir Helsinkio gatvė, ir Elbingo gatvė Pilaitė esam nutiesę, tai visą krūvą, nes nu, ten galėdavo nuspręsti. Dabar jau tas pasikeitė, dabar jau eina lyg to, kad tu gauni mokestį, kur kiekvienas sklypas, infrastruktūros mokestį, ten nuo keliolikos iki ten 50 ar 100 eurų už statomą kvadratinį metrą. Ar šiandien institucijos, savivaldybės, kas iš valstybės pusės, ne, jie padeda ar trukdo? Pas kaip verslas vis laiką turim sakyti, kad trukdo. Tik trukdo. Yeah. Ne, yra situacijų, kur padeda, bet tos situacijos atsiranda dėl to, kad kažkas trukdo. Padėti reikia, kai nu, vyksta toks nu, natūralus trukdymas. Ir mes turbūt dažniau ateinam paprašyti pagalbos, nes esam beviltiškai užtrūkę ir užstrygę su tam tikru biurokratiniu procesu, nu, tarkim, 3 mėnesius. Mm.
oficialus terminas ten 7 dienos ar ten 20 kalendorinių, o tu jau 3 mėnesius rašai raštus, kažkas atostogauja, susirgo, pavaduojantis nieko nesprendžia, vadovas net nenori eiti, nes nu, čia ne mano klausimas, aš čia parašų nedėsiu. Nu, tai... tai vakarykštė situacija, turėjom susitikimą su vyr inžinierium Vilniaus miesto ir sako, mes prie projekto turim, gavom sąlygas, dar ten iš seniau, kai dar nebuvo infrastruktūros mokesčio, kad turim suprojektuoti ir įrengti vieną dalį atkarpos gatvės virš, jeigu žino, tas viedukas, kuri yra virš vakarinio aplinkelio, kuris nepajungtas yra, vienas toks yra. Tai mes dabar darom jungti, tai mes projektuojam, įrenginėjam už savo pinigus ir gavom dar sąlygas įrengti projektą, kuris buvo anksčiau padarytas kito vystytojo. Ir mes pasiėmėm tą projektą ir matom, kad nu, ten apie nieką tas projektas, kelias į vandenį suprojektuotas. Tai mes sakom, tai kaip mes galime gyventinti sąlygas, jeigu tas projektas nesumoningas yra. Nu ir tada vat, tokiais klausimais ir šneki. Tai vat, ką man tas ir sako, daugumo atveju ne tai, kad mes prašom kažkaip mums padėti, bet įveikti tas kliūtis, kurios ir susidariusios yra. Tai aš jaugiuosi, kad su kai kuriom institucijom ten, Vilniaus miesto savivaldybė ar aplinkos ministerija tikrai yra dialogas. Galima šnekėtis, galima ieškoti sprendimų, ne vis laikais efektyvus yra, bet tas dialogas yra. Tu jau bent tu gali pasisakyti, kad yra tokie dalykai, tave išgirsta, bando kažkas spręsti taip toliau. Yra institucijų, su kuriam dialogo visiškai nėra. Sako, yra kaip yra ir kitaip nebus. Rašykit laiškus. Taip, nu. Mindaugai, o kaip pačiam atrodo, vat, jūs dirbot kompanijai, turėjot klientus, turėjot visą įmonės kainodarą ir tada išėjot ir pradėjot konkuruoti. Čia, kaip čia, etikos prasme, jums atrodo, čia tvarkoja viskas? Ne, matot, aš šitą kompaniją atėjau, aš atidariau jiems Baltarusijos rinką, turėjau jau pažįstamų, taip kad... Aš sukūriau daugiau turbūt, negu aš kažką tai pasiėmiau, ne? Tai pasakykime. Okay. Tai manau, kad čia su etika viskas neprasilenkia. Nėra tokių žmonių, kuriem aš negalėčiau paspausti rankos vat, iš tų buvusių savo ar darbdavių ar kolegų. Kaip jums sekėsi? Jūs va, mažas, bet aš suprantu, esat giliai šitoj srity, visi jūs žino. Ir kaip jums sekasi konkuruoti su tom didžiosiom, nu, pavadinkime jau korporacijom, ne? Nes... Tai drąsiai korporacijom, nes pagal apyvartas jie didesni yra ir 20-100 kartų. Kas įdomiausia, kad nuo pat pradžių įvairios tos didelės, kaip jūs sakot, korporacijos kėlė savo tikslus, nu, mane eliminuoti. Nu, ką darė? Kokie veiksmai? Tai ir ten kažkokiom tai prekybinėm akcijom ir kažkokiais marketinginiais veiksmais skambučiai griežtų tonų. Ir grasinimai. Žodžiai buvo korektiški, bet tarp eilučių tu galėjai suprast, kad tu esi mėšlo gabalas. Tai kaip bebūtų įdomu, reiškia, nu, kaip aš mėgstu sakyti, šiandien mes dirbam dar. Rytoj nežinau, bet šiandien dirbam. Tai va taip jau 13 metai. Bet va, kažkaip galvoju, vietos vis tik randa ir maži tiekėjai, ne? Nereiškia, kad didelis žaidėjas užima rinką ir jau mažiukas negali savo susirasti klientų, susirasti savo vietos. Šiaip kiekvienas mažas verslas kaip po turėtų perspektyvų išaukti į didelį verslą, ne? Bet mano atveju tai neįvyko dėl objektyvių priežasčių. Bet kai tu esi mažesnis, tu esi daug lankstesnis. Nes turbūt susidurėt kaip pats ir klientas su didelėm korporacijom, jeigu reikia kažkur paskambinti, tai nu, praktiškai neįmanoma kažkur sužinoti. Ne? Tai. Įsisukat į kažkokių tinklalapių ten sistemą ir robotų atsakiklių ir finalę sėdit ir galvojat lauko. Tai, nu, čia aišku, aš taip vaizdžiai pasakiau, bet tai va, tai gal mūsų tas privalumas ir yra, toks lankstumas, sakykime. Aš galvoju, o kaip jums pavyksta sukonkuruoti, kad vis tiek
vadinat milžinais. Milžinai perka dideliais kiekiais, ar netikėtina gauna geresnę kainą iš gamintojų. Tai jūs savo maržos sąskaitą išliekat rinkui? Mūsų rinka nėra tokia didelė pardavimų, kad milžinai pirkdami, nu, didelė, jie gal ir galėtų pirkti labai dideliais kiekiais, bet tai reiktų realizuoti. Nėra kam suvalgyti čia. Be abejonės. Tai aš manau, kad tai yra ribojantis faktorius ir milžinam, nes ekonomikos dėsniai jie veikia, nu, įvairūs. Tai reiškia, taip iš, bet jie taip pat turi ir sąnaudas daug didesnės veiklos, ne, jie investuoja ir personalo. Tarp kitko, aš vat buvusiam direktoriui mes kaip susitikdavom, kartais parodose, šiam taip susitinkam, nu tai kaip persimesdavom porą žodžių, tai jisai, nu tai kaip tau pardavimai, žinai, nu tai va, nu sakau, pas jūs va, matau neblogį, jo, bet sakau, žiūrėkit, direktoriau, vienam vadybininkui, aš sakau, vienas vadybininkas realiai, tai jūs manęs, nu sunku mane pavyta, ne? Nu, nes jie turi visą komandą. Ta. Ir, aišku, jie parduoda daug, ten, sakykim, bet jeigu išdalini per vieną vadybininką, tai ko gero... 5 reikia, ne, kad pavyta. Nu va, nu nežinau ar 5, bet čia kaip pažiūrėsi turbūt. Koks yra toks vat, iš jūsų pozicijos esminis skirtumas, kai buvot vadybininkas, samdomas darbuotojas ir staiga tapot vadovas, akcininkas, savininkas? Gal iš pat pradžių tai tu ne, nu, nebuvai jau savo laiko šeimininkas, ta prasme. Tai yra laiko sąnaudas, nežmoniškos, nes tikrai, nu... Kai tapai verslinko, ne? Taip, nes viską daug ką turi pats, kaip pasakyt, turi pats ir groti, ir dainuoti, ir bilietus pardavinėti. Žinot, tas toks rusiškas yra posakis. Tai čia gal toks vienas, sakykime, iš tų neigiamų aspektų. Bet gyvenime aš nežinau tokių dalykų, kur viskas yra teigiama. Tai... O bent jau uždirbat daugiau dabar asmeniškai algos? Verslo pradžioj, ten kokius pirmus metus, gal antrus, tai aš turėjau dar eiti į darbą, papildoma, kad pragyventi, nu tai buvo, nes iš tikro aš pradėjau iš viso nuo nulio, pirmus metus dirbau papildomai ten, trečiais metais jau pradėjau išsilaikyti pats ir tai su metais augo, nu tikrai negalvokit, kad čia iš šitų apyvartų tu gali tapti kažkokiu milijonieriumi tenais ar ką, bet niekada aš tokio tikslo ir neturėjau. Tapti milijonieriumi. Bet pinigų, nu, jų, žinot, kadangi savo verslo didžiausias finansuotas, taip pat esu aš pats, tai žinot, kaip sakyt, jeigu tu popierių liktai ir turi pinigų, bet tie pinigai va čia va, visi, va, suprantat, tai vat aš tada atsakyčiau klausimą, ne? Nu, tai čia jau yra, kaip sakyt, buhalteriškai, kaip tu susidės, tai savo planus patenkint savo poreikiam kažkokiem, tai investicija į apyvartas, į verslą, ne, tai, bet šiai dienai pavyksta pragyventi ir man patinka tas, kad, nu, man patinka daryti sprendimus sau, gal jau įpratęs aš taip, tai. Aš važiūriu jūsų produkciją, galvoju, kaip jūs atsirinkot tiekėją, ne, nes paprastai, kai rinkoje yra, kad ir tie patys dideli žaidėjai, geriausi gamintojai jau paprastai būna užimti. Labai gerą klausimą palietėt. Tai žinokit tokį dalyką, kad prieš kokį dar 12-13 metų, nu, kaip įsikūrė farmo, turėjom, nu, tebe turim labai daug tų veterinarinių kompanijų. Nes šėrimo tos firmos buvo kaip ta Litagra mūsų minima, ne, buvusi. Dar čia yra keletas tokių. Visos veterinarinės firmos purtėsi šito dalyko, nes jos nežinojo, kad pinigai glūdi čia. Kaip jūs turbūt žinot, kad mažėja gamintojų, ne, pradėjo nebeužtekti pardavimų ir visi pradėjo atsigręžti į pašarus. Tai tuo metu, kai aš pradėjau, tai va, buvo pasirinkimas tų tikrai gerų, stiprių kompanijų laisvas.
nuvažiuoji į Eurotyrą ir renkiesi. Aš pabandžiau raktinius vokiškus žodžius ir suradau kompaniją. Pasižiūrėjau asortimentą, pasižiūrėjau visą tą verslo modelį ir pamačiau, kad tai yra analogiškas gamintas. Nes man reikėjo ko? Man reikėjo kokybės, nepriekaištingo. Pašarų visi turi, ne? Bet reikėjo, nes va šitas, čia va, jeigu galit taip pasižiūrėti tas Bergoforas, tai čia jeigu automobilių taip išsireikšt terminais, čia yra Mercedes Benz, tas ženkliukas. Tai va, tai aš susiradau internete, parašiau jam e-mailą. Atsakymo negavau. Ir tada po pusės metų vyko Eurotyras. Aš nuvažiavau į Eurotyrą. Čia kas paroda? Jo, tai yra Vokietijoje, Hanoverį vyksta kas 2 metai. Čia didžiausia Europoje žemės ūkio paroda. Ir tada nuėjau į jų stendą. Pamačiau, kad jie yra. Tada sėdau, nuėjau pas tą vadovą prekybos. Sakau, labą dieną, sakau, aš va jūsų konkurentus pardavinėju, bet jeigu jūs norit, aš galiu pardavinėti jūs. Nu ir nuo to viskas prasidėjo. Atvirom kortom tiesiog atsisėdau. Ir... Kaip čia nutiko, kad toks geras gamintojas, o kaip sakot, Mercedes-Benz lygio buvo neužimtas? Tų gamintojų yra Europoje pakankamai nemažai. Vokietijoje, Olandijoje, Belgijoje, ten tai pačio Lenkijoje. Tai nebuvo tiek tų atstovų. Tarp kitko, šitas gamintojas mažiau į eksportą orientuotas, jisai daugiau gamina vietiniai rinkai. Dėl to ta kokybė tokia išlieka. Kaip jūs galvojat, kodėl klientai jūs renkasi? Na, sunku pasakyti. Reiktų gal klausti pirmiausia tų pačių klientų, bet aš galvoju, kad stengiuosi, tai yra gal ir asmeniniai ryšiai, stengiuosi atliepti kaip ir žmogiškom savybėm, ta prasme, nes ko gero renkasi pirmiausia ne dėl produkto, o dėl žmogiškų kontaktų. Ūkininkai dirba daug, dirba sunkiai ir tos krizės ateinančios tikrai jie negali rizikuoti kažkokiais tai neefektyviais produktais, nekokybiškais. Tai vat aš jausdamas šitą, kad aš turiu patiekti jiems kažką geriausio. Mes nusprendėm vat, parodyti jūsų atvejį žiūrovui, kad pamatytų, kad ir maži verslai gali rasti vietos, kad gali išsikovoti, gali konkuruoti su korporacijom. Ar turit kokį patarimą jaunimui? Jeigu gali nekurti verslo, tai nekurk. Na, čia galima į šitą žiūrėti pusiau rimtai, pusiau su projuokus. Kodėl aš tai pasakiau? Jeigu tu žiūri verslą rimtai, tai tu turėsi, yra toks lietuškas posakis, parduotos vasaros. Tai bus parduotos ir vasaros, ir žiemos. Tai jeigu tu nenori to daryti, tai tada pasistenk, nu, surasti vietą, gal tegul kiti organizuoja, o tu savo parduok. Tai čia toks būtų pagrindinė takoskyra tarp to. Nu, pas mane taip gavosi, aš kaip sakau. Taip kažkaip dėliojosi viskas ir aš sakau, aš neturėjau niekada, pats niekada galvoju tokio, kad aš verslininku noriu tapti. Aš už tai pas mane ir parašyta, aš irimo konsultantas. Aš norėjau visą laiką būti konsultantu, bet gavos, kad aš visgi esu verslininkas, nes čia tarp vienų tokių kolegų buvo diskusija, sako, kas yra, kur yra skirtumas, sako, nuo verslininko ir susikūrusio savo darbo vietą. Tai man patiko tas išrišimas, kad, reiškia, verslininkas skiriasi tuom, kad jis gali sugalvoti, palikti kokiai savaitėj, 2 ir išvažiuoti atostogų. Nu, verslas iš esmės nesustos. Nu, tai realiai aš tą galiu padaryti. Tai reiškia, aš biški esu daugiau padaręs, negu susikūręs darbo vietą. Aš galiu išvažiuoti, ten gal nelabai ilgai, bet galiu. Tai va. Nu gerai, Evgenij. Aš galvoju, tavo istorija,
Kaip tu atsiradai šitą verslę? Yra posakis, kad padaryk hobį savo darbu ir tau nereikės niekada dirbti. Tai mes su draugais dar mokyklos metais nutarėm pažaisti kompiuterinius žaidimus ir susijungėm dar ne šviesolaidiniu, bet kabeliu į kompiuterinį tinklą kelis savo kompiuterius, esančius ten skirtingose namuose. Namuose, tai daugiabučiuose? Tai? Daugiabučiuose, taip. Okay. Po to užsimanėm, kad norim interneto, įsivedėm vieną dar tą beveik pipsintį dialapą ir pasidalinom keliese. O po kurio laiko atsirado DSL paslaugos, atsirado kaimynai, kurie irgi pirko kompiuterius ir tiesiog po tokių kelių metų tos tinklo plėtros, tai jau buvo UABas ir virš 1000 vartotojų. Mes išplėtėm tą tinklą per visą mikrorajoną ir tam tikrų metų teko sužinoti, kas yra elektrostatiniai krūviai, kai po žaibavimo tinklas nebeveikia, nes tie kabeliai buvo sukabinti tarp stogų. Ore. Tiesiog nuo stogo ant stogo pratemdavote tiek? Taip. Ir mes tada perdarėm tą visą tinklą, panaudodami šviesolaidžius ir nutiesdami jau jos požymiais. Ir mane sužavėjo tą patį procedūrą, kaip vyksta šviesolaidinio tinklo projektavimas, virinimas. Ir kai rinkoje buvo gan toks patogus laikotarpis parduoti tą tinklą, tai mes jį pasidalinom, pardavėm ir man kažkaip nebuvo abejonių, ką aš noriu veikti toliau, tai iš paslaugų, interneto paslaugų teikimo nutariau, kad noriu pabandyti interneto paslaugų įrengimą, būtent B2B sektoriui, šviesolaidinių tinklų statybą. Skamba labai taip paprastai, va čia mes ištampėm kabelį po batus, tarp namų, prametėm, surinkom 1000 abonentų. Kiek to metų buvo? Tas prasidėjo turbūt, kai buvo 14. O kai man buvo 18 ar 19, tą pirmą tinklą jau pardavėm. Pardavėt 18-19? Taip. O kiek pinigų gavot? Nu, tada tai buvo dar litai. Taip. Ir ten buvo šiek tiek virš 100 tūkstančių jau mano dalies. Aha, puikiai. Tai būdamas 18-19 metų gavai 100 tūkstančių litų, kas buvo puikus pinigai tuo metu. Tuo metu taip. Man buvo pasirinkimas arba pirkti savo kažkokį būtą. Taip. Ir eiti dirbti samdomą darbą. Tų pasiūlymų irgi buvo. Bet jaunatviškas maksimalizmas ir tų pinigų turėjimas, pirminių investicijų įvertinimas, tai buvo gal kiek oportunistiška, kai aš atsidūriau šitoje srityje ir pamačiau, kiek visko dar apie ją nežinojau tuo metu. Bet žingsnis po žingsnio ir tikrai tas pasirinkimas pasiteisino. Mhm. Tai būdamas 19 metų, tu jau buvai prasukęs ir įsivaizdai, kas yra verslas, ar ne, kaip statoma, kaip priimami darbuotojai. Tuo metu man visiškai atrodė, kad aš tą žinau, o tikrasis mokymasis prasidėjo turbūt su pirmais sunkumais, kurie atsirado po kelių metų darbo ir mes dirbom su verslo įmonėm, su statybos sektorium ir nutiko 2008-ieji. Taip. Ir nebeliko tiek darbų, o dar ir dalis užsakovų tapo nemokus. Tai kažką apie verslą pradėjau suprasti tuo metu. Mhm. Supratau. Žodžiu, pardavęs tinklą, nusprendėjai, kad toliau nori kažką daryti su tinklo įrengimu. Taip. Ir ką padarėt? Sužinojau, koks yra naujausias šviesolaidinių skaidulų suvirinimo aparatas. Kokios įrangos reikia, kad įsitikinti to tinklo kokybę, tai tas reflektometras ir papildomi smulkus dalykai. Ta pirmoji mobili laboratorija, kad tas movas galima būtų įrenginėti lauke. Ir viena iš pardavimo, tinklo pardavimo sąlygų mano išderėta buvo, kad pagal pirkėjo reikalavimus ar standartus mes perdarėm savo pastatytą tinklą. Tai ir dar turbūt uždirbom, na, aišku, ne pelnu, bet apyvartos prasme panašią sumą už rekonstrukcijos darbus. Pačių savo padarytą tinklą perdaryti šviesolaidą, ne? Taip. Supratau, užsitikrinant dar papildomai kažkokį pinigų dalį. Ok.
Nu gerai, tai su savo tinklu supratau, užbaigė istoriją, įsigėjai pirmą įrangą, prasidėjo verslas ir jis iki šios dienos gyvas? Taip, jisai evoliucionavo, tai nebuvo toks lengvas kelias, kad mes visą laiką tik tai plėtėmės ir augom, tai buvo tam tikrų paieškų. Turbūt labai save sutapatinu su įmonė. Tai kaip gyvenime yra tam tikri brandos etapai, tai ir įmonė irgi augo kartu. Iš vienokių projektų migravom į kitokius, į didesnės apimties. Tas paslaugų spektras plėtėsi, tai dabar Lietuvoje Infarsanas jau yra nebe vien šviesolaidinių tinklų įmonė, bet ir atsinaujinančių elektros tiekimo, sakykime, sprendimų ir elektromobilių įkrovimo sprendimų įmonė ir bendrai su energetikos projektais pradėjom dirbti. Tai ta veikla išsiplėtė ir jos geografija irgi išsiplėtė. Tai šiuo metu dirbom Vokietijoje su šviesolaidinių tinklų įrengimu, bet darom nuo pirmo žingsnio, tai turim žemės darbų techniką, jau komandas, kurios kloja tos šviesolaidžius į gruntą, tai vadinasi, jeigu reikia išardyti asfalto, jį išardo, jeigu reikia jį atstatyti, atstato, o jau šviesolaidis tik tai paskutiniam etape, kai visi vamzdynai yra įrengti, įvadai į namus yra padaryti, tada irgi mūsų komandos užsiima jau šviesolaidinių skaidulų įputimų, suvirinimų ir paslaugų aktyvaciją. Tai jūs turite netgi savo asfaltavimo brigadas? Taip. Nebuvo baimės, kad čia didieji žaidėjai, ten nežinau, kas tuo metu, telekomas koks nors turbūt, ar ne, daug dariusių šviesolaidžių, kai nežinau, kas dar ten. Buvo pakankamai stambios kompanijos su pinigais, ne, kurios įrenginėjo tos tinklus. Ar jos ir samdydavo tokius kaip jūs, kad jūs rengtumėte? Tikrai taip. Ta prasme, tiek Tele, tiek dabartinis Tele 2 buvęs, nebuvęs, o Seagate, kas dar Baltnetos komunikacijos, tai plačiai juostis internetas, Rain, gan didelis valstybinis tinklas. Skaidula dar yra tokia kompanija? Taip. Jie konkurentas jūs ar užsakovas jūs? Tai visos šitos įmonės, kurios yra šviesolaidinės infrastruktūros savininkai, tai yra mūsų klientai. Kažkurie esami, kažkurie buvę, kažkurie gal taip ir netapo klientais, bet jų visų veiklos modelis toks, kad jie samdo įmonės, kurios jam atlieka įrengimo darbus. Kaip nutiko taip, kad jūs atsidūrėt Vokietijoje? Nu, kodėl jūs atsidūrėte, ne, tu jau paaiškinai, ne, nes Vokietija nepadengta yra šviesolaidžių, bet tarkim, kažkas važiūrė ir galvoja, aš irgi norėčiau atlikti darbus Vokietijoje. Taigi čia yra, nu, pirmiausia, tu turi turėti kontaktų, vokietis turi tau patikėti tokį darbą, ne? Tada tu turi išmanyti teisinį reguliavimą, išsiųsti ten žmonės, suprasti, nu, bent jau vokiečių kalbą, ne, skaityti brėžinius, žinoti, kokias institucijas kreiptis, kai tau reikia kažkur tai prakasti ar pasimti, nežinau, visus komunikacijų planus. Kaip tai pasidaro, kaip greitai jūs nuėjote į Vokietiją? Tai iš tiesų tai nebuvo trumpas kelias ir žingsnis po žingsnio. Tai pirmas projektas mūsų vykdytas Vokietijoje buvo 2012 metais, 2012-2013, ir jisai nepasiteisino finansiškai. Mes, kaip ir sakėjai, suradom Vokietį, kuris mumis pasitikėjo, išsivertėm jų teisinį reglamentą, kas kaip turi būti daroma ne vien iš techninės pusės, bet ir iš juridinės pusės. Tai tada dar mes turėjom ir skirtingas valiutas, tai tos piniginės operacijos, jos užtrukdavo ten po savaitę, pavedimas keliaudavo. Ir tuo metu mes nuvažiavom ten su dviem komandom bandyti ir pradirbę nepilną sezoną, gal kokius 9 mėnesius, mes supratom, kad dar Vokietijos rinka mums turbūt per didelį, arba mes jai per maži, ir grįžom su nuostoliais ir su patirtim. Tada buvo dar keli metai tiesiog darbų Lietuvoje ir į Vokietijos rinką tuo metu nežiūrėjome, o 2016-2017 metais pasijautė, kad rinka pribrendo. Atsirado paklausimai,
jau buvo ir didesnės lietuviškos įmonės nuvažiavusios ir pradėjusios dirbti. Mm. Tai tam tikrus pirmus takelius jie turbūt praminė, sukūrė tam tikrą teigiamą įspūdį apie Lietuvą kaip patikimų specialistų, išmanančių savo darbą šalį. Ir tapo lengviau. Ir nuo 16-17 metų mes jau dirbam dabar Vokietijoje be pertraukos. Ir palaipsniui augimas, o tam tikrų atveju, tam tikrų metų, 2019 metai buvo ir toks sėkmės kontaktas, kai labai jauna ir tuo metu maža vokiška įmonė, kuri irgi atėjo į rinką su noru aukti ir teikti savo paslaugas didžiausiam interneto operatoriam, ieškojo resursų, susipažinom su jos savininku, vienu iš savininkų. Mm. Ir žmogiškasis kontaktas, aišku, buvo įdėta daug, daug valandų darbo į tai, kad jiem pavyktų. Ir kai jiem pavyko, jų krepšelis augo ir mes jau pradėjom tada aukti kartais per metus. Šiaip kalbant apie paslaugų kainų lygį, ar Vokietijoje tu gali daugiau uždirbti negu Lietuvoje? Mūsų istorija sako, kad taip, o kokios yra priežastys, tai aš manyčiau, čia tiesiog pačių projektų specifika ir rinkos mastas. Kai rinkoje nėra ankšta, tai daug pagarbesnės požiūris yra pačio užsakovo. Mhm. Turbūt ir bendrai Vokietijos verslo kultūra yra brandesnė. Tas turi pirmą jau tokį teigiamą svertą. Tada tai, kad pati sritys, kurioje mes dirbam Vokietijoje, turi dabar didelį paklausą ir atitinkamai daug investuojama į tai ir vis atsiranda dar naujų investuotojų į Vokietijos šviesolaidinių tinklų plėtrą. Prie kiek projektų vienu metu dirba jūsų įmonė? Į kiek brigadų išsiskaido? Tai Vokietijoje tos komandos yra kiek didesnės, Lietuvoje mes turim mažesnės komandas, kad ir po 2-3 žmonės, Vokietijoje po 6 žmonės, tai suma sumarum turbūt vidurkį galėtume paimti 4 žmonės ir 120 padalinti iš 4, gausim apie 30 komandų. Aha, aš čia matau ant ekrano skaičius, ties Lietuva 23 parašyta, ten Vokietijoje kai kur 4, 2... Aštuoni. Taip, čia yra mūsų technika, automobiliai, mini ekskavatoriai. Kur technika stovi, ne? Taip. Ar tu turėjai kokios nors patirties, ar visada dirbai tik savo? Buvai kad nors samdomo darbuotojų? Taip, buvau 1,5 metų, dirbau televizijos bokšte prie interneto paslaugų pardavimo pusmetį, o po to gal apie metus IT skyriuje. Tai buvo mažiausiai rūpestingi darbo metai, bet to pačiu ir nuobodu. Kalbant apie tave kaip vadovą, kas tau šiandien yra tokia sunkiausia arba kas labiausiai tave neramina? Man sunkiausia yra gyvenimiškos situacijos, kurios nutinka darbuotojams. Matau tam tikraus klaidingus pasirinkimus, žalingus kažkokių žmonių pasirinkimus ir na, tam tikrą prasme pergyvenu už kiekvieną. Sakykime, taip, tuo metu aš turiu žiūrėti įmonės interesus, bet aš visą laiką bandau pasižiūrėti į žmogų žmoniškai ir kaip nepakenkti jam, ginant įmonės interesus ir iškoti kompromiso. Tai tas yra sunku, stengtis būti dviejose barikados pusėse. Mūsų žiūri nemažai jaunų verslininkų, ne? Ir jie visada savo užsiduoda klausimą, kaip čia, kai aš kaip vadovas, kai esu vienas, kai startuoju, nu, tai galiu savo mokėti, nežinau, 500 tūkstantį eurų, ten neimti atlyginimo ar kažką tokio. Bet kai tu jau įsibėgėjai su verslu, iš ko tu, kaip įmonės akcininkas, savininkas, gyveni iš atlyginimo ar gyveni iš dividendų? Ir iš to, ir iš to. Sakykime, kalbant apie kasdienybę, tai atlyginimo turi užtekti, o kalbant apie kažkokias investicijas, tai aš tada dėlioju prioritetus, ar tų pinigų reikia labiau man asmeniškai ar įmoniai. Ir tas balansas turi visą laiką vis tiek išlikti. Daug dar vieną patarimą, ne? Kai įmonės veikia pelningai, ar ne, kaip nuspręsti, vat, nu, uždirbam mes metų gale 100 000 eurų pelno, ne?
Kas yra sveika išsimokėti dividendais? Visų pirma, reikia atskirti tą balansinį pelną nuo pinigų srautų. Uh-huh. Nes jeigu tai yra uždirbta pagal buhalterinę apskaitą. Balance sheet apačioje rodo. Taip, o iš tiesų mes nusipirkom ilgalaikio turto, tai ar nebus pas mus pinigų srautas dar ir neigiamas. Tai čia, manau, yra tam tikras trūkumas Lietuvos mokestinės sistemos, kai reinvestuojamas pelnas yra vis tiek apmokestinamas pelno mokesčio. Tai šitoje vietoje patariu ypač pradedantiems nesuklysti ir žiūrėti pinigų srautų ataskaitas. O tada klausimas, jeigu pagal planą A viskas gerai, pagal planą B turbūt viskas nebūtų taip blogai, tai žodžiu, pasižiūrėkit pesimistinį scenarijų C, jeigu neteksit kažkokio kliento, arba tiesiog klientas nesumokės laiku ar panašiai, tai ar jūsų išmokėta dalys nepakeiš jums patiem kojos tada vykdant kasdienį veiklą. Tai šiuo atveju rekomenduočiau tiesiog neskubėti ir įmonė turi veikti stabiliai, nes jeigu jūs jau esat ir darbdavys, tai nuo jūsų atsakomybės, atsakingumo priklauso ir kitų žmonių finansai. Tiem patys darbuotojai, jeigu liktų be darbo užmokesčio, jiem tai yra galbūt daug rimtesnės pasiekmes negu ambicingam jaunam savininkui, neišsimokėjus dividendų ir kažkur jų neinvestavus. Bet žinai, taip norisi, va 100 tūkstančių uždirbai, 20 tūkstančių, taigi galiu pasimti, ar ne? Tai galbūt ir viskas yra gerai su tais 20, galbūt netgi ir 50 yra gerai. Bet tiesiog atsakyti savo klausimus, ar tiki to, ką darai įmonėje ir ar gali tuos pinigus panaudoti įmonėje geriau, nes akcijų rinkų pelnai, net ir geraisiais laikotarpiais, gali toli gražu nepavyti įmonės galimos gražos. Mhm. Nes įmonė generuoja pelną, mes irgi įskaičiuojam procentais, bet procentais nuo apyvartos. O su kiek pinigų jūs sugeneravo tą apyvartą, yra visai kitas klausimas. Tai tie išimti 20 tūkstančių ir suinvestuoti, pavyzdžiui, į pelningą kažkokį ten 10% metinės gražos duodantį projektą, sugeneruos 2 tūkstančius, o galbūt tie 20 ir nupirktas papildomas, nežinau, įrengta papildoma darbo vieta, sugeneruos dar 20. Tai ta graža skirsis 10 kartų. Tai tiesiog atsakyti savo klausimus. Kur nori nuvesti šitą verslą? Kokia tavo ambicija? Šiuo metu manau, kad mes esame pakankamai užaugę ir darbų spektro prasme, ir turimo žmonių kiekio. Tai išmokti būti šitam kailėje, skaitmenizuoti, dar labiau skaitmenizuoti procesus ir manau, kad kaip kryptis tai atsinaujinanti energetika su elektromobilių įkrovimu, su saulės jėgainėm ir tie patys ryšių tinklai, tik tai jau ir Lietuvoje, ir Vokietijoje ir manau, kad mes galim būti tą inžinierinių paslaugų įmonę, kuri gali dirbti ilgus metus, galbūt ir dešimtmečius. Turi kokį skaičių užsidėjęs pajamų apyvartas? Tai dar mes nepaskelbėm praeitų metų ataskaitos, bet buvo metai prieš tai 5, praeitį metai 7, šitais metais tikėmės 10. Nu, o ateity kokį nors, nežinau, 100 milijonų pasiekti? Su dabartinė pajamų struktūra tas yra neoptimalu ir rizikinga. Ta prasme, mūsų projektų apimtis turėtų iš esmės keistis ir pats projektų mastas. Tai aš manau, kad tokia apyvarta įmanoma pakeitus verslo modelį, bet kol kas tokios ambicijos neturiu. Ir jai pasiruošti reikėtų dar 3-4 metų darbo su to, ką turim. Mhm. Augant aritmetiškai, o jau kažkokiam šuoliui, tai reikia turėti tinkamus raumenis. Gerai, o pabaigai mes turim savo tokią tradicinę rubriką, vadinasi, tai blitz klausimynas. Tai tokie paprasti klausimai, nebūtinai susiję su verslu. Ar klausaisi kokio nors podcastų ir kokiu? Taip, klausausi ir man labai patinka apie mediciną, medicinos istoriją, kaip žmonija prieidavo prie tam tikro atradimo. Vadinasi, kodėl mes dar gyvi.
išvertos iš rusų kalbos, pačiumai iš arvyva. Ar žmogus pasiryžęs eiti verslinko keliu gali turėti gyvenimą be streso? Stresas yra nuolatinis verslinko palidovas. Čia tik tais nebent tu laisvalaikio metu, kaip tu sugebi jį eliminuoti. Mindaugai, kaip tau atrodo, ar tiesa, kad dirbdamas 8 valandas neturėsi konkurencinio pranašumo prieš tuos, kurie dirba 10 valandų? Kaip pasakyti, sunku pasakyti. Aš esu iš tų žmonių, kurie daug dirba. Dabar aš stengiuosi mažiau dirbti, ar ne? Daug kiek? Ilgą periodą aš dirbu po 12 valandų ir daugiau. Dabar tikrai tiek nebedirbu. Nežinau, gal ir amžius daro savo, kad jau nebeištempi ir tu jauti, kad nebeproduktyviai dirbi. Vienas dalykas. Tas dalykas, tas balansas turi būti, ar ne? Bet jeigu apie karjeros pradžią šnekant, tai vienareikšmiškai manau, kad ne. Negali būti, kad nu, mažiau dirbantis žmogus. Ilgainiui galbūt išsilygina, nes tada prasideda efektyvumas darbo. Net vis dėlto, jeigu lyginant, kad tu taip pat efektyviai dirbi, tai natūralu, kad... Žodžiu, kad... du vienodai talentingi, laimės tas, kuris dirba daugiau. Vienareikšmiškai. Kokie yra tavo mąstymo būdai ir strategijos, kurie padeda tau pasiekti tikslų? Tai visų pirma, to tikslo suvokimas ir gan detalus. Tas padeda atskleisti žingsnius, kuriuos reikia padaryti, tam, kad prie to tikslo nueiti. O tada iš to žingsnio jau galima pasidaryti planą. Ir nieko baisaus to tikslo atsisakyti, jeigu pamatai, kad tas neberezonuoja. Tai žingsnių suvokimas ir matant kelią, atsakyti savo į klausimą dar kartą, ar tikrai aš noriu eiti to keliu tiek laiko. Mano laidų pašnekovai tokie protingi ir taip tvarkingai moka atsakyti, kad aš toks būsiu. Ar sutinka su teiginiu, kad reikia daugiau skirti laiko darbui negu mąstymui ir kalbėjimui? Šiaip iš tikrųjų idealiausias žmogaus būtų 8 valandos darbo, 8 valandos poilsio ir 8 valandos miego. Aš manau, kad jeigu mes norim mūsų variklis, kad tikrai pasiektų at, kaip vokiškos mašinos 1 000 000 kilometrų, tai reiktų šitą daryti. Abiem klausimas, o kada sąžiningumas versle pradės atsipirkinėti? O kas sakė, kad jis neatsiperka? Aš manau, kad jis atsiperka. Nu, kaip, jeigu tu... Manau, kad jis atsiperka. Ne, nu, jeigu tu kaip pasakyti, tu trumpalaikę perspektyvą žiūri, tai faktas, kad kai tu visokių pagundų yra, bet jeigu tu pradedi vertinti per ilgalaikę perspektyvą per šitą, tai manau, kad jis keičiasi. Ir jeigu žiūrint Lietuvoje, tai aš manau, kad tas pasikeitė, jau pasikeitė. Mm. Ne tai, kad pasikeis kažkada, aš manau, kad verslas tapo tikrai sąžiningu, nes ir aplinkybės visai kitokios. O kaip tu supranti, kad tu valdai verslą, o ne jis tave? Oi, tai čia nuolatinis aktyvus santykis. Nėra taip, kad aš valdau. Būna, kad tave valda? Žinoma. Ta prasme, mes, jeigu taip filosofiškai pažiūrėt, galim sakyti, kad valdom savo gyvenime, bet gali nutikti bet kas ir jau nebevaldom. Tai grįžtant iš filosofijos į verslą, yra daug rizikų ir stengiuosi turėti bent jau planą D, mažiausiai, kad nesuveiktų planui A, B ir C, plane D dar nebūtų kažkokia katastrofa. Ir kai atsiduriu prie plano C ir jisai suveikia, tai būdamas tame taške dar netiek pergyvenu ir neleidžiu jau verslui savęs užvaldyti, o lieku kaip tokiam blaiviam šaltam protė. Bet ką daryčiau situacijoje D, na, tikiuosi nesidursiu. Galvočiau apie planą E. Pasitikėti intuicija ar skaičiais? Aš manau, kad visgi reiktų pasitikėti skaičiais, nes nors vėlgi ekonomika tai nėra skaičių mokslas, ne? Tai yra socialinis mokslas. Sugriuvo gamykla, kainos 10 kart pakilo. Tai va, tai čia reikia nuo situacijos turbūt žiūrėti ir tą, ir tą. Bet skaičius reikia matyti, nes kitaip tai nežinosi. Kokia buvo tavo didžiausia mąstymo klaida, kurią supratai kažkokiu momentu?
Aš gal iš tokių principų kitą kartą, pavyzdžiui, pačioje verslo pradžioje, ar ne, labai daug dėdavai žmonės į komandą, nu labai tikėdavai, ar ne, ir per daug tų šansų duodi. Vieną kartą sufeilin, antrą kartą sufeilin, trečią, nu gerai, ten stengiasi, vadinasi, jau ketvirtą turi pavykti, nu ir nepavyksta. Tai gal toks dabar biškį šitoje vietoje griežtesnis pasidariau, manau, kad jeigu ten pirmą, antrą kartą nepavyksta, nu tai turbūt ir trečią nebelabai nepavyksta. Mhm. Ne? Nors iš kitos pusės, nu, klaidas reikia atleisti, jeigu tu nori būti kūrybingas ir nori inovuoti, ar ne, nu, tu turi mokėti ir priimtas klaidas, nes tu atveju darysi tik tai tą, ką darai prieš tai, ar ne, jeigu tu nori neklysti. Tai va. O tokio dar, nu, pamatysim, gal po 5 metų pasakysiu. Gerai, sugrįšiu po 5 metų. Gerai. Ar investuotum į verslą, kurio nesupranti? Ne, jeigu trumpai, tai ne. O jeigu man patiktų vadovas, jeigu aš patikėčiau to, ką jisai kalba, tai manau, kad jisai man gan greitai ir galėtų papasakot bent jau tiek, kad aš nebesijaučiau taip, kad nesuprantu tą verslą. Kai jau esi sėkmingas, ar galima mažinti tempą? Galima ir manau, kad būtina, nes kiek variklis veikia pilnom apsukom, turi paskui. Manau, būtina. Net ir vokiškas variklis turi savo limitą. Tai yra limitai, man. Ar sutinkat, kad didžiausia verslo rizika yra nerizikuoti? Taip, sutinku. Nerizikuodamas verslas, nu, nei jis painovos, nei jisai bus konkurencingas, nei uždirbs daug pelno. Nu gerai, ačiū Jums. Ačiū tau. Tam kartai tiek. Ačiū. Tai ačiū, kad priėmėte svečias. Tai ačiū, kad pasiūlėt maloniai pabendrauti. Gerai, dėkui Jums. Gerai, tai ačiū tau, kad skiri laiką. Ačiū tau, dėkui. Per laiką prisirankiau visokių taisyklių. Ir viena iš tokių taisyklių, kad klaida buvo pasikliauti talentingai žmonėmis, laukiant, kol jie išaus. O pasikliauti reikėjo vis tik lojaliais ir darbščiais. Tai čia viena taisyklė, o kita, kad kartais mes skiriame žmonėms laiko, pinigų ir dalelę širdies. Ir pasirodo be reikalo, būtų užtekę tik pinigų. Ir tai iš tikrųjų yra kartais taip sunku nuspręsti. Tu galėjai tą laiką, kurį paskyrei, tiesiog atiduoti žmonėms, kurie vertina tavo laiką labiau už pinigus. Bet čia tokie sunkūs apsisprendimai. Bet taisyklės, kurios kaupiasi per laiką, ir kiekvienas iš jų sutikiu, kad formuoja tą savo taisyklių rinkinį. Tik mano gal toks patarimas yra nelaukti, kol tas rinkinys taps idealus ir išbaigtas. Nes galit nebespėti ir pasidžiaugti tuo sukauptu rinkiniu. Šiaip, mažiau galvokit, daugiau darykit ir viskas bus gerai. Tam kartai tiek. Iki.